Kur buvę, kur nebuvę, grįžtame į jūsų ekranus, ausinės, telefonus, kompiuterius, televizorius. Čia niekas neruošta ir prieš epizodą norim pareklamuoti mūsų gerus bičiulius Nara Health. Tai yra maisto kokteiliai skubantiems, nespėjantiems, dirbantiems, keliaujantiems. Tik tai trys kaušeliai šio puikaus produkto, vanduo ir jūs jau gaunate pilnavertį patiekalą pietums ar pusryčiams, o gal vakarieniai. Aš pats ofise, kai sėdžiu, dažniausiai jį valgau ar geriu, galima net išsireikti. Greičiausiai geriu. Geriu per pietus, nes nespėjau pat pasidaryti darbų. Su juo gaunu 26 pagrindinius vitaminus ir mineralus. Čia gausų skaidulų, gerų medžiagų. Ofise turiu bananų skonį, o namuose turiu braškių skonį. Nemeluosiu, braškių skonis man patiko labiau, bet gal todėl, kad tiesiog bananus valgau kasdieną. Kviečiu ir jūs išbandyti šį puikų dalyką, pagerins tiek jūs pakels energiją, smegenų veiklą ir turiu jums naudos kodą. Su kodu neruosta 20, Nara Health puslapyje gausite 20% nuolaidą, taip pat gausite premium metalinį šeikerį ir nemokamą pristatymą. Arūnas jau išbandė šitą produktą, Egis irgi ragavo ir Laurutė anksčiau, kai buvo pas mus. Tai Nara Health, praturtinkit savo mitybą, jeigu neturite laiko, skubate ar keliaujate, įsimeskite šį maišiuką, šeikerį, nes viename maišelį yra labai daug porcijų, kurios vienos porcijos suvykina, tai reiškia, kad per pietus jūs išleidžiate iki 3 eurų ir būnate sotus ir praturtinę savo organizmą mineralais ir vitaminais. Niekas neruošta. Telefonai kirtės? Jo, iPhone 15 Pro Max. Kodėl ta būtina pilno pavadinimo? 6 štukos litrų. Aš tau pasakysiu šitai prieš. Aš turėjau Android. Gerai, aš turėjau Android, žiūrėkit, aš nusipirkau karočią Androidą telefoną, bet aš nusipirkau jį dėl vienos priežasties. Aš nusipirkau dėl to, kad ten buvo labai didelė baterijos talpa. Jo. Man mano vieno gyvenimo momentu reikėjo, kad mūsų nebūtų labai didelė baterijos talpa. Ir aš tą Android visur savim turėjau ir ten tipo, nu, prikolinės telefonas, ką aš žinau. Prikolinės telefonas, kodėl jisai prikolinės telefonas? Atsirakinam. Su muzikėlėm. Visų pirma, jisai prikolinės pavadinimas Pocophonus, žinai, tai čia jo pakankamai. Seni, tai čia kur atsikai, kinie... čia mažiem vaikam. Tikrai kiniečiai sekė tave. Seni, čia mažiem vaikam duoda tokį, tam nebuvo keista, kodėl yra du numeriai. Viena lietenėlė raudona, kita žalia. Šis meškiukas. Ir gali paskambinti tik tai mamai ir policijai. Jo, va tai ir aš nusipirkau tą telefoną ir aš ilgą laiką turėjau. Ir mes kažkaip važiavom su Emiliu ir Mindaugu į Panevėžį ar kažkur. Ir jie baisi iš manęs pradėjo juoktis, kad aš tipo, turiu Androidą, tipo telefoną, tipo bomžas, čia ką aš čia per telefonus ir visą kelią iš manęs. Kad čia rausi, nu mane šitą Android, žinai, ant tiek supikau kitą dieną, nusipirkau 15 Pro Max. O kur dabar tavo tas didelės talpos telefonas? Namuose, stalčiai guli. Laukia dar savo dienos iš jūsų, gal dienos šviesą kada nors. Ne, aš tiesiog naudosiu kaip darbo telefoną, pasimsiu antrą SIM kortelę, aš neturėsiu, ten pasiskambinu dar kažką. O tai kiek laiko, tai laiko? Jis labai ilgai laiko, ten savaitę laiko, gali tikrai sakyti, žinai. Šonako kaip Nokia, senai, žinai. Ir tai va krauti nereikia, vieną kartą pasikrauti, jeigu mažai išneki, karočio metu. Drėlę gali prijungti sodą, žinai. Kur būna tie? Neleidžia lėktuvų skraidintis. Kur visokios statybininkų ir darbinės bluetoothinės kolonėlės, kur gali krauti ten visokius dalykus. Jo. Bliat, nu tai ką, grįžom? Sveiki sugrįžę. Sveiki. Niekas neruošta. Sveiki sugrįžę. Su pirmaisiais žiedais už lango grįžta. Sveiki sugrįžę. Svečiuose Nedas Zimantas. Sveiki. Sveiki. Aš esu Nedas. Ir naujasis Lietuvos trepo atstovas. Sik. Ne, aš susigalvosiu savo kokį nors. Koks tavo būtų pseudonimas? Pseudonimas, aš būčiau AG, tipo Arūnas Garšų. AG. Galiama kaip netoli nuo OG. Ne, bet AG, tipo irgi lievas, nesakys, jėga įdyti. Gerai, aš būčiau, žinai kas, aš žinau, kas aš būčiau, karočiu. Tipo, žinai, aš tu pasakysiu, yra visur ateina va prie žmonių ir sako, tu tankas, tipo, tu monstras. O aš žinai, kas būčiau? Aš būčiau F-32, tipo naikintuvas. Nes viską naikinu, supranti, man trepas viską naikinu. Bet seniai, šiaip F Trump 2 skamba kaip visai. Tai tiesiog aš nekvadintu F-ką. Prie mes naikintuvus ir tiesiog draugelį klyčką. Bet aš būčiau F-32, visai, iškart. Seniai, tiesiog sakyt, o Evaldas atėjo. Nu, lemo, ne, aš turėčiau būti naikintuvas, tikrai, naikinčiau viską aplink. O koks yra šiaip OG vardas? Dominikas. Man atrodo. O gerai, aš nežinau. Nu, žodžiu. Jo. Nes aš galvau, čia gal kažką turi bendrą. Aš tai galvau, kad OG yra Orijus Gasanovas šiaip pilko. Aš tik paskui supratau, kad netaip pasirodo. Nu, tai kaip gyvenam, kas naujo jaunimas? Na, kasgi naujo. Aš buvau Olandijai, per savaitės ir po podcast'ą buvau užsiminęs, bet išvažiavom, buvom ekspedicijoje.
Parsivežė Maybachą. Ar čia toliausiai kiek su mašina šiaip esi važiavęs? Ble, nu matai, aš šiaip iš tikrųjų didžiąją dalį to kelio vairavo Mindaugas, tai aš net tiek vairavau. Didžiąją kelią tiesiog gėriau. Jo, iš tikrųjų aš buvau atsijungęs komui, tai aš ne? Vokietijos nepamenu visai. Ne, bet daug Mindaugas vairavo, aš realiai vairavau, tik tai vieną buvau sunkiausią kelio ruožą pasiėmęs, tai mes važiavom pirmą. Bet tu, aš dar biškiu priešis, tai kaip, kodėl jūs sugalvojate iš jūsų tokį... Nes Maybachui sudegė mašina, žinai, aš taip. Pamačiau ir aš pagalvojau, kad jisai ten realiai, nu, tipo, nieko neturėjo, ten daiktai visi sudegė, ten ID kortelė sudegė, tipo, viskas čiuokai sudegė. Ir aš jam parašiau, pagalvojau, kad būtų visai geras kontentas, tipo, jį pasimdžinai ir... O rašiai normaliai ir rašiai mūsų darovano. O kaip tu parašai su intonacija? Nu, tai darovo, bachurėliai, na. Ne, parašiau, sveikas, Laurinai, tipo, čia turiu tokią idėją, gal tu norėtumės tave pasimsim, parvešim, tipo, aš ten apmokėsiu kokio kelionės, tipo, atgal visas išlaidas, viską, tipo, pafilmuosim kontentą, bus smagus video. Ir jis man atrašė 6 kartus maždaug po vieną žodį. Labas, domina, davai. Atliekit. Tai va, susirašėm su juo, nuvarėm į Galašką, kaip jisai vadina. Aš kol supratau, kas jis yra Galaška, čia Olandija. Aš klausiau, kodėl Galaška, Olandija yra Galaška, tai sakė, nes rusiškai yra Galandija, tipo, ir Galandija Galaška, tipo. Kaip tai nepagalvojau, kad rusiškai. O tu, Karošė, žinai, kodėl Vilniečiai Portugalų yra? Man irgi paaiškino. Nes na, daug šitų visokių priebalsių naudoja, ŠŽZ. Ne. Man kaip paaiškino, kodėl Vilniečiai yra Portugalai, tai sakė dėl to, kad į Vilnių dažniausiai yra daug privažiavę iš kitų tipo šalių ir miestų, tipo visokių ten Lenkų, Rusų, tipo Žydų. No. Ir kadangi yra privažiavę, tipo atkeliavę, o kas daugiausiai keliaudavo, tipo didžiųjų atradimų Portugalai. Tai tipo Portugalai yra dėl to, kad privažiavę yra iš visur. Ir aš pagalvojau, blečia, visai logiška. Ir man keista, kad man Maybachas šitą pasakoja. Nu, blet, Maybachas istorija labai gerai išmano. Aš turėjau kitą teoriją, kodėl Portugalai. Nu, Arūnai, kaip tu manai? Dėl to, kad tipo Portugalijoje yra Ronaldo, Cristiano Ronaldo, ir jisai visos toksai fancy, žinai, apsikirpęs, ten, na, blizgantis, tipo, tiesiukas ten, ir mes, tipo, Vilniečiai irgi tokie fancy visi, žinai, jolo. Tipo, tu žiūri mane ir tu matai Ronaldo. Tai mes man du Vilniečiai. Kita žiaurus Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo 7 dieną geria, tik tai kažkaip dėl, blet. Po titulo turbūt, žinai. Po titulo jisai laisto, jisai linksminas ir laisto. Tai va, tai išvažiavom, išleisiu, buvo jėkinga, nes mes važiavom į thrift shopus, ieškojom rūbų, nusipirkau tą kožą savo, kruošę, gal matėte Instagram'e. Matė, nu sunku nepastebėt. Kaip maišas. Ir tik įkėliau Kristoforo zaštą, kožą reiks išmest. Kažką tokį grupčiatą parašiai. Ir aš iš... Normaliai to kožo. Ne, aš pats niekad per visą gyvenimą nebuvau radęs kožos, kuri man tiktų. Reikia gal pasimatuoti taviškę. Aš manau, kad tau tiks. Žodžiu. Anai, po pertraukėlės jau sėdėsiu toks. Ir su panamke toks. Sėdėsiu Kristoforo su teistumu. Vadinkit mane vyną. Tai va, tai... 3-2. Važiavom dar į zoologijos sodą, karasi su Maybachui, tipo, nenori ten per daug spoilinti. O tai išleisi savo kanalę kada? Išleisi savo kanalę, norėčiau išleisti gal antradienį, trečiadienį. Tai nu tai kaip ir šitas. Čia trečiadienį išleis. Kažkada, manau, arba dieną po to, arba dieną prieš tai. Tai turėtų visai jokingas video gausis. Aš manau, kad jisai gausis visai tight. Aš negalėčiau, žinai, pratėm. O čia vienos dalies bus? Aš galvoju, jo, galėčiau tipo, padaryti ten ilgesnį biškį ištem, bet aš galvoju gal padaryti tiesiog vieną žiaurį gerą tipo, vietoj to, žinai, kad ten daryti šiokias ilgas serijas tipo. Tai va, turėtų geras video gautis. O tai judėse buvo bent kažkiek? Jo, aš intervą, kai filmavom, tai aš geriau visą laiką su juo, nes jisai, nu, tipo, kai geriai, žinai, tada... Nėra. Iš jo nelabai ištrauks informacijos. Arunsė, jisai kokiam tu personažiai? Ten, jam dabar galvoj bytas sukas. Aš dabar bytas suku. Pas mane galvoj dabar kėvina. Įrašinėsi savo gabalą kažką? Įrašinėsiu. No, įrašysiu galą. Dva, bet tu žinai, kokie tik tu kyčiai. Įrašom trepą. Įrašom trepą. Trepą. Tai reikia 4 žodžių. Aš net sugalvojau, ką aš darysiu, kai nulipinėsiu nuo scenos, aš darysiu naikintuvo garsą. Taip, kad išskridau. Sunaikinau ir... Šiuo reikinga būtų, jeigu Arūnas dabar šizofrenija serga iš proties. Vienas pikuškiai sėdi tiesiog ir jis įvaizduoja, kad podcastai yra šiandien. Jisai su vaikišku naikintu. FK. Oi, blemba, gerai, smagu, kad grįžom. Tai grįžom iš Olandijos, blet, tipo, šiaip jėkinga buvo. Pajudėjom, pirmą dieną buvom, mes pasiėmėm hagų juos, pavalgėm.
Taip pat dar ir Giedrė Žebenkštys buvo. Ir Giedrė Ledi, Lietuvos karališkoji pora vienintelė, kaip Gisleka sako. Tai buvo ir Giedrė kartu, plėtė ten, tipo, jie iš tikrųjų pykstus ir taikusi, pizdami. Bet jie labai toksiniai santykiai. Jo, nedaro, atrodo, geros įtakos jie vieni kitiem, nes pykstas pasuoja, bet iš kitos pusės, nu, tipo, tam kartais jie myli, žinai, apsikabina, ten pasibučiuoja. Nes čia fenomenas, kad vieną valandą rašo Maybachas, kad išsiskiriam su Giedrė. Jis jungi TikToką, jau Maybachas su jo konservus valgo. Taip, mes per paskutinę, mes įvažiavome į Lietuvą grįždami namo, tai nuo sienos iki Trakų mes nuvažiavome, žinau, kaip porą valandų. Mes per tas porą valandų girdėjom su Mindaugu kokius tris kartus, kaip jie susipyko ir susitaikė vėl. Taipo, tai ten... O dėl ko jie pykstasi? Tai čia normalų santykį, čia normalų santykį. Ai, tau čia tikrai ne. Čia normalų santykį. Nes jie, kad Bachas kažką užprikolino, žinai, pavadino ją kokie mirtyšė, tipo, nes perbalus. Ir tada... Čia jokinga. Jo, ir tada supyksta, arba ten prikolino kažką, kai sprikta davė, ten, tipo, žinai. Ir jis sako, nu, baig, Laurinai. Ir jis tokiai, blėt, prikolino, tai nepykno, prikolino. Tu išskyrimas, na. Visi pykstas, vyks taikus, bet šiaip Ir realiai jisai toks ir yra, na. Aš važiavau dar šitą klausimą atsakyti, ar jis yra iš tikrųjų toks, tipo, ar yra kažkas, ko mes gal, blėt, nežinom, nematom, tipo. Mes atvažiavom į Hagą, pasiėmėm Lauryną karočią, pasiėmėm Giedrę, nuvarėm į centriuką karočią, į indų restoraną tokį, pavalgėm, tipo. Ir mes sėdėm trys. Indian food. Jo, Indian food, nu. Ir karočią Giedrė laukė rūką, tipo, Maybach, jau tada susipykė buvo, Maybachas karočią pasiėmė, Giedrė salų karočią, į piso hrioką išmaišė, padėjo ir sėdė, tipo, davolinas, visą žvengė karočią. Paskui kažkas mums žvengė prikolino, pamiršo, į kurį alą įspėjo. Pasiėmė tą patį išgėrę karočią. Eik tu, lakai tu. Nu, karočiai. Okei, okay. Nu tai jis bus, arba genijus, arba jau pizdavim. Aš manau, kad jį prarijęs yra jo personažas. Aš manau, kad anksčiau gal buvo tipo Laurynas ir Maybachas du atskiri žmonės, o dabar jau jis toks ir yra, tipo, manau. Tai pamatysit mano dokumentiką apie Lauryną Būrovą YouTube kanale kitą savaitę. Nu, šiaip labai smalsu, bet man biškiau baisu daros, kad, nu, tipo, čia jau nebestabilus žmogus, jau kažkai gali blogoji pasibaigti. Aš, blėt, mes dabar kaip ir draugai esame, susirašom, žinai, su jo. Okei. Buvau šį nido paliekęs ir parašė man, tipo, zdarovo, kaip sekasi, tipo, žinai, nu, sako, normaliai, va, tipo, tu čia daug renginių, žinai, dirbam, tipo, sako, kaip tu, žinai, blėt, rašo apie zdamą, nebuvo pagrobę, karočią, papjovę, karočią. Per gėriais ten belekiek. Čia per vieną dieną? O jeigu per dvi, tada normalu būtų. Nu, jo. Ne, nu, tipo, jo, ten buvo kažkas, jis įsisukęs, nes su tai žmonė, man atrodo, biškis grįžęs. Ir rašau aš jam, sakau, blėt, senis, sakau, tau reikia. Taip, nes aš su juo kalbėjau, tai buvo tokių akimirkų šiek tiek žmogiškai pabendravome su juo, žinai. Vis tiek su ta kalbėjimo maniera, tam personažė, bet tipo, normaliai pakalbėjom, žinai. Ir sakau, tipo, blema, tau žiauriai reikia mestos visus, tipo, dragzus, visus tos kaifus, karočia. Sakau, tu atsimeni, kaip tau buvo gerai, tipo, kai tu buvai metęs. Nes čia buvo vieno momento, kai jis absoliučiai negerdavo, tipo, nieko tai nevartodavo, žinai. Tai jis ten per kakadų rodydavo jį, tai jisai jį... Atrodė šviesaus, jo, tai va, tai sakau, seninė. Tai sakau, tau reikia mesti, sako, blia, seninė, nebekaifuosi tikrai. Mm-hmm. Sako, išgersiu dar, kad per laivą gal būtų kontento tipo, bet sako, bet gerti. Nu, bet su biška pareinami kaifas, na. Jo, tai va, tai sakau, blia, tau reikia, tipo. Jaučias labai, kad, tipo, turi čiuvakas labai, tipo, addictive personality, žinai, viskam, tipo, neturi to, nu, kaip mes, žinai, kur, tipo, išgersim 4-5 salaus, tipo, ir šiandien ryši, žinai. Pas jį, tipo, kaip pradėti, tipo, ir baičinį. Per 3 dienas šį vakas... Gažia, buvo. 4-5 lausiai ryšį, tu jo kavai. Man pasakyt, kas penktadienį buvo, ar ne? Lūpas laižosi, karočia. Arūna impresionas penktadienį. Bam, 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 bam. Tai kur jūs buvo penktadienį? Aš tai šiaip, aš supratau penktadienį, kad aš esu vilain. Vilain? Ar vilien, kaip sakai. Vilain skamba kaip tiesiog rajonas Kaune. Ką? Šilain, laina. Vilain. Karočia. Vilain. Vilain. Tu esi blogėtis visgi. Ja, vis dėlto aš esu pasirodo blogėtis. Kodėl? Tu esi antagonistas, karočia. Jo. Ką padarėjai? Nieko, tiesiog, man tai patinka būtų. Aš kažkaip su Mindaugu išnekėjau, mes ten buvom baisiai į kosmosą išskrydę ir aš paskui supratau, kad aš esu Vilain, vis dėlto mano. Tai jūs koncerte buvot? Jo, ai, žodžio, karočia, galiu čia papasakot. Tu papasakosi kažką apie šitą. Apie Maybacho tą kelionį, tai žinau, jeigu kažkur išėjus, tai gali grįžti, bet šiaip ten, nu, sakau, pamatysi tos medžiagos, yra visai gerai, turėsiu geras gauti. O šitą, ir prieš praeitant pasakot, aš kai ką pastebėjau, kad aš nuėjau, pasiėmiau taurę, įsipyliau gėrimą, nors čia buvo taurėjau, taip, žinai.
keista, ne? Nu, tu vilanas. Kaip aš vengiau seniai iš jūsų podcast'o, sorry, trumpam vertruks iš jūsų podcast'o su Laura, na. Nes tu ten irgi geroj kondicijai buvai, ne? Ir kai aš į senį žiūrėjau, su Vita, man atrodo, žiūrėjom pas ją, kai aš ir vėsi senį, ir taip myžau, kur tipo, Laura ten kažką nakui pasakoja, jis įjautus, ar ūsis jie toks... Blėt, įsipiliu į taurę geriu iš skarbonų. Aš čia sako, darau. Man šie garočiai neklauso savo pasaulyje čivakas. Man vakar pasakė, kad aš ADHD turiu. Vakar išsiaiškinau ADHD. Važiavom žodžiu į Panevėžį ir aš kažkaip ten su visais ten žvengiam. Tai buvo labai smagu. Taip, žinai, mane tą myglę komikį dabar naujo žiūrėjo. Sako, tu sako, ADHD turi, žinai. Ir aš ilgą laiką negalėjau suprasti, kodėl aš negaliu atsisėdęs, tiesiog normaliai parašyti bairių. Bet dabar supratau, kad taip ir yra. Nes aš pavyzdžiui namuose, aš nežinau, jums tai būna, pavyzdžiui, kai jūs tvarkotės. Tarkim, tu plauni indus, paskui pamatai, kad pas tave batai netvarkingi pist perniai prie batų. Paskui įsimni, kad kažkas tulikė, eini į tuliką. Aš, pavyzdžiui, iš namo aš niekada negaliu išėti laiku. Aš kol išeinu, man valandą laiko užtrunka, kol aš susiruošiu, bet. Nu, čia gali būti nebūtinai ADHD, nes ADHD čia jau tipo yra psichologinis rimtas sutrikimas. Čia vaistus išrašo nuo šito, man atrodo. Tai aš ne vilanas. Debilanas. Aš debilanas, kai greičiai. Debilanas, tiesiog viskas aiškina. Tiesiog va. Aš nebuvo. Žinai, kas yra, tipo, pas mus tiesiog dabar yra nuo visokių rils, nuo visko yra sutrumpėjęs, tipo, dėmesio išlaikymas yra. Tipo. A, ja. Ir šitas dar. Nes seniai, jeigu tu turėtum ADHD, tai tu seniai, tu turi magistrą, bet tu dachuja dirbi, tu viską pasidarai, žinai. Tu tikrai no. nebūtum tiek padaręs. Nu, gal, šiaip man tas sakyt, kad daug visi, kas turi ADHD, jie visą laiką kažkodėl nori pabrėžti, o aš turiu ADHD. Ar tikrai buvai pas daktorius? Ne, aš nežinau. Tau tiesiog, tu tiesiog negali susikoncentruoti, neturi kantrybės. Taip, taip. Tai išsiugdė. Aš, pavyzdžiui, aš neturiu kantrybės žvejot, bet aš nemanau, kad aš turiu ADHD. Ir nebūtinai tiesiog, gal, žinai, va, tas pats bairių rašymas, gal tiesiog netinka to toks stilius, taip, taip daryti, žinai, atsisėdu, susikaup kažką daryti, tau gal reikia kaip tik judėti muziką, kad turėtų dar kažką. Aš šiaip, žinai, viskas priklauso, jeigu jūs man kažką pasakojate, aš tik pasėdžiu, klausau, man kažkaip merga kažką pasakoja, tai tipo, ir nušoka mintis. Nu, tai buvo penktadienį. Blem, aš jau labai daug visko buvo dabar susipainęs, man viskas iš jėgos žodžių, bet buvom... Ar ne penktadienį mes buvom, ne, kada aš čia paskui atvažiavau į tą... Blem, aš 3 dienas išėlėjau, žinok, tam konerį buvau. Nu, tai atvariau žodžių, mes varėjom į Kauną, mes važiavom su Emiliu, važiavom su Mindė, karočiui, važiavom į Kauną pasirodyt. Nauja vieta, tarp kitko, žiauriai gera ten ta vieta. Tikrai, nu, jiem pasirodymą, man visai patiko. Ten visur staliukai buvo, ne? Jo, buvo. Ten šiaip iš tikrųjų ten daug įtilpina žmonių, bet galima tarpinti dar daugiau. Jeigu ten gražiai viskas sudėjus tos staliukus, dar jeigu ten nu, pastumdžius, ten tikrai žiauriai gerai. Na, kurioje vietoje čia? Centre? Ne, aš to nepasakysiu, bet ten tarp gamyklų, žodžiu, yra. Net nebeatsimenu pavadimą membraną ar kažkoks ten, žodžiu, labai keistas pavadimas, žodžiu. Mamborė, turkis. Tai vat, ir žinai, toks, bet jaučiasi, kad kitaip yra, dėl to, kad ten kaitiniai, ten lyg ir staliukai, toks labai humoro klubo vaibas ten, žinai, tik didesnis biškis yra į priekį padarytis. Legendų tipo. Jo. Tai vat, nuvarėm pasirodymui, ten viskas tvarkojo buvo, pasirodėm, viskas buvo gerai, paskui nuvažiavom į treperių. Į treperių. Į treperių. Aš niekada nebūnu pasiruošęs šitą. Į treperių, reperių. Į treperių. Į treperių. Gavom pakeitimą, nuvažiavom. Buvo šiaip daug žmonių, tikrai labai daug. Buvo labai daug jaunimo. Ir aš kalbu jaunimo ne 22 metai, aš kalbu 16. Jo. Toks truputį. Nes sakė Mindaugas, kad buvo amžiaus diapazonas buvo nuo 8 iki 16 metų. Jo, ten žinok, aš mačiau. Ai, tokių dar buvo? Aš mačiau realiai ketvirtoką lakstantį tenais vienu momentu, taip pat tame kvartyje. Ir čia ne klyčka. Ir čia nėra klyčka. Ir čia ketvirtokas ne 12, taip pat. Jo. Ne gimnazistas. Čia pradėk. Mes, aišku, gavom kvietimus, mes atvažiavom, ten turėjom savo atskirą vietą, viskas ten tvarkoj. Pats koncas, okay, good, nice. Taip, ten jo muzika, OG pasirodė Proflame'as. Buvo ten smagu, padarytas tas visas renginys visai pakankamai gerai. Vieta, manau, irgi gerai parengta. Kauno Žalgirio arena. Taip, smagiai ten ir žmonių, ten buvo labai daug. Dabar nenoriu stuklys, bet man atrodo, kad ten nuo 2000 viršų gal. Porą štukų tikrai iš storių mačiau, kad buvo. Jo, tai visai fainai. Sakau, truputėlį gal man tik gal dėl to jaunimo. Dabar aš nenoriu būti tas senas, žinai, toks tas tipinis 25 metis, kur sakyt, kad oi, mes jaunystai taip nedarėm, žinai. Seni, tu apsirengęs kaip jėda. Aš pagavau stilių, supranė, aš pagavau stilių. Aš sakau, nenoriu būti tas vyriškas, kur taip, kad mes jaunystai tokie nebuvom, bet
blema, mes jau šiaip, galite, atsiprašau, kad pertauksiu, mūsų žiūrovai, gerbėjai, fanai, padarykit, prašau, kas nors advento kalendorių su Arunčias outfitais. Kuris Arunčias esi šiandien? Kuris Arunčias esi šiandien? Treperis, profesorius, meno žinovas. Vasario mėnesį tiesiog nuogas. Jo. Tai žodžiu, pamečiau mintį. Ai, jo, gerai. Jaunimas, ane? Dar aš nieko neturiu prieš, mes kiekvienas, kai esam jaunimas, mes turim savo etapą, vieni nori būti minemais, kiti nori būti gotais, kiti nori būti jau dživeršinais ir viskas čia yra tvarkoj. Tu paskui išaugi vis tiek tą dalyką, tu susirangi savo asmenybę pats. Čia viskas yra okei. Bet tu turi turėti pakankamai normalų sveiką protą bendraujant su žmonėm, apskritai nepažįstamais ir nesvarbu, kad jie yra žinomi žmonės. Jie nėra tavo draugelė, ne? Aš dabar nenoriu pasirodyti čia kažkoks pasikėlės ar kažką, bet mes ten atvažiavę su Emiliu ir Mindaugu susilaukim tikrai pakankamai nemažai dėmesio, žinai, ten nuotraukos ir pasišnekėti kažkas norėjo. Ir yra tikrai labai malonių žmonių, yra tikrai labai malonių tipo, kurie prieina, pasako, spaudžia ranką ir visą gerą, bet yra tokių tipo, nu, o čia buvo F-36 raketa. Čia buvo raketa. Dar pasakau situaciją. Atėjo bičas. Jisai, nes... Gerai, galima sakyti, ne, kad nepilnametis turbūt girtas. Gali sakyti. Nepilnametis buvo jisai, aš manau, tikrai visiškai dūžęs. Pilnai, nu, ta prasme, ir jisai toks naglas. Jisai lenda į mane, jisai mato, kad aš esu 90 kg lies rumens ambalas, mokantis... Nu, papraeito kartą du kilai prisidėjo. Jisai žino, kad visą gyvenimą, ką aš darau, tai yra mokusi žudyt, per ko trumpesnį laiką išnaudojant ko mažiau energijos. Ir resursų. Jo. Ir jisai žiūri į mane ir jisai ne iš juokų, o jisai realiai iš mane žvengia. Taip, žinai, nu tai ką Tomašas tave, išpiso Tomašas tave ir neišpiso Tomašas tave, ką Arunčias, taigi nieko, tu čia jis man daužo per tas rankas, per žinai, per visur. Ir tipo, aš galėjau šitoj vietoj įsijungti pilną marozą, vieną į pilvą, žinai, ir būtų viskas pasibėgti, bet aš, tipo, negaliu, žinai, aš stoviu prie kitų žmonių ir aš matau, kaip kitiem žmonėm dėl manęs nebėjau, žinai, ir nu, tipo, nedarykit taip. Nedaryk, taip negalima daryti, tu turi jausti ribas, blėt. Būna seniai, būna šitas, karočia. Būna, man patinka, žinai, būna tų gerų, kaip tu sakai, gerų interakcijų, žinai, kur prieina, tipo, pasveikina, o, zdrova. Iš vis, finiausia yra, kai žmonės ateina ir tiesiog pabendrauja, kaip su žmonėm, blėt, tiesiog paklausi, papasakai, ką jie veikia, tipo, šiaip pažvengia, žinai. Nes būna kartais, kad tiesiog tuos pačius dalykus atsakinėjai, ten, tipo, kai ten, o, podcastas, dar kažką, žinai, tipo, bet tiesiog, blėt, jeigu šeini parukai cigarą, kokį pažvengia, čia būna daug smagiau. Kai kuriais atvejais viskai manoma išdėlinti, tikrai, žinai, paspaudė, pasakai, ačiū, skubu ir pabėgi, žinai, bet čia buvo toks atvejis, kuris ir realiai prilipęs, buvo prie manęs visą laiką, tipo, ir tokių šūdų šnekėjo, tipo, okei, okay, tipo, aš suprantu, galbūt ten bičias bičiai kažkiek padaugino, bet tai, nu, žiūrėk, jisai dabar priejo prie manęs, aš esu pakankamai sveiko proto žmogus, aš tikrai žinau, kad aš negaliu jam trenkti ir aš tikrai jam nieko nepadarysiu, tipo, nieko nebūsim, žinai, nes aš esu normalus. Bet kitą kartą jisai prieis prie kažko kito, kas nebus toks normalus kaip aš, kuris neturės tiek kantrybės, kiek aš, ir tiek patirties, kiek aš, ir jisai gaus dantis. Ir bus, žinot, kokia situacija, tokia panaši situacija, kaip buvo, kad varis suviršyla, ko čia, kai vaikai ten gal, tipo, vaikas gavo gal. Na, aišku, ten situacija dar kitokia, nu, tipo, buvo. Kitaip, jo, aš nežinau, bet, tipo, supranti, va, tokie, va, žmonės, jie visą laiką, jie lenkia tą lazdą, kol jos, blėt, nesulaužo, paskui, supranti. Ir paskui, dar kas yra keisčiausia, kad visas pasaulis kaltas dėl to, kad jis susilaužė tą lazdą, o ne jisai pats, taip, žinai. Bet tikrai... tai, žinai, visą laiką būna tų delusional žmonių, kurie daro visokias nesąmonės, paskui, karočio, gauna kažkokias pasiekmes, susiduria su pasiekmėm ir tada būna tokie, kodėl čia tai buvo, aš prieš tai dariau nieko nebuvo. Nu jo, nes prieš tai toleravo ir vieną kartą tiesiog sulaužo ir viskas. Nes vieną kartą buvo pataikinant to žmogaus. Nu, tai gerai, karočio, nes jisai galvo, kad tu net tave matė podcast'ą dar kažkur. Ir aš dabar draugelis. Aš dabar F32 pasimetai, taip, nu. Ne, nu tai vieną dieną praleis pusę metų, bet dviejų priekinių dantų, karočiai, ir man atrodo, biškiup, gaus realizaciją. Aš kartais suprantu, tipo, irgi iš esmės, nu, tipo, tu džiaugiesi, gal matys žmogų, kuris, žinai, ten kažkur tau patinka, ten tik tokį internetą, aš pats taip jausdavusi kažkada, bet, blėt, vis tiek turi būti kažkokios ribos, žinai, ir dar toks bet, žinai, pats sakai, jeigu pripysės, žinai, tipo, tai, nu, nekontroliuoja, gal jis biškiai nesupranta, kad iš šono jis girtas yra, žinai, tipo. Nu, man šitą atvejį labiausiai, kada mačiau, kai buvom su Katleriu mieste kažkada išėję. Su Katleriu neįmanoma mieste, buvo taip. Nu ir ten, buvote jūs tada su mumis, kai mes buvom su DD. Mes ir buvom. Nu, DD. Nu, tu...
Ai ne, kitą. Mes buvom, karočia, tada po open mic'o Kauno. Jo, jo, jo. Išėjom parūkyti lauką. Nu, blėt, 20 žmonių, va taip, stovė tiesiog žiūrė jį. Ir vienas kitas nori kažką paklausti. Čia kosmosas visiškai seniai. Nu, tai vis da, jis yra vienas, jis yra populiariausias žmogus Lietuvoje. Realiai jis yra... Nu, mūsų tam rate. Nu, jo, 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 jo. Nu, tipo, šiaip iki, nežinai, visus žmonių pažiūrėti. Aš realiai, tarp prieš jį kaip apsauginės atrodžiau stovėdamas ten visiškai. Na. Jo, jo. Po to, žiūrėk, jau ir apsauginį pradeda kalminti. Tavo apsauginį reikia, aiksana. O tai šiaip pats tūsas Zaibys patiko? Tu buvai? Ne, jis nebuvo, aš buvau dar pačius. Tai tada penktadienį jūs grįžot, mes penktadienį grįžom iš Tauragės, turėjom Tauragėj pasirodymą, tai aš parvežiau namo Visgirdą, nes Visgirdą dabar sulūžęs, tai aš jį palydžiu, pavežioju, pavežiu namo Visgirdą. Užnešiai, laitės į viršų. Ai, vapšė, aš Visgirdą net ne namo parvežiau, aš jį nuvežiau į tūsą, karočią, pas kažką, į hatą kažkokį biškį judėjo vaikinukai. Okay. Nu, sėdėjo, tipo, taip. Kultūringai ragavo, žinai. Tai išleidau tenai, tada, karočią, išvažiavau pasidėti mašiną ir išvažiavau į miestą. Ir dar, kol važiavome iš Tauragės, taip, mes sustojome Kaune pasimt Deivą vieną draugą, nes paskui važiavome į Vilnių. Mes sustojom Circle K, sustojom degalinį. Ir pasiėmėm kažką užkast, tipo, nes nevalgė, žinai, visą dieną, toks labai, labai šalku, dar žinau, kad vakarai, jeigu išeisiu į miestą, išgerdžiu, žinai, biškį, nu, tai ant tušio skrandžio jau nesąmonė būtų. Reikia kažką užkast, pasiėmėm ten po submariną kažką, tipo, Red Bull išgėriau, sėdim, aš pavalgiau, einu išmest šiukšlės. Ai ne, laukiam dar sumuštynę. Visgirdas sako, galim nedai čia valgyti, o ne važiuodami. Sakau, galim, bet mes tada ilgiau užtruksim, tada mums reikės važiuoti ant 180 autostradų. Mm-hmm. Ir garsiai labai pasakiau, ir aš atsisakau, ir už manęs du pareigūnai stovi. Ir mes už manęs du pareigūnai stovi, ir aš žvengti pradėjau, ir tas pareigūnas visai jaunas sako, ko žvengi, tipo. Sakau, pasakiau visiškai, ką sakau, tipo, sakiau draugeliu, kad ant 180 važiuosim, ir jūs čia stovite. Ir sako, tai mes nepavysim, viskas gerai. Sako, mes negausim, tai irgi pažvengiam, tipo. Sėdim, valgom, mes to savo sumuštekus, jie priejo, tipo, sako, galim gal prisėsti prie jūsų. Sako, tai gerai, mes čia galim prie jūsų prisėsti. Labai faina, jauni, faini pareigūnai, tipo, ir kažkaip net neužsiminė, kad mes kažkokius podcastus darom ar kažką, bet, tipo, tiesiog sėdim tokie, jie tokie sėdi. Tai kur šiandien pasirodėt? Ir aš toks, ai, tu smagu, labai labai smagu, karočia, pradėjom bazarinti. Buvo kaip tik penktadienis, tai aš jų paklausiau, man toks kažkoks podcast'o vedimas įsijungė, kur sakau, kaip penktadienis, sakau, daugiau yra veiksmo, tipo, kokie dažniausiai iškvietimai, viską, jis jie tokie, tai kaip, žinai, visą laiką dažniausiai būna per naktį panašus iškvietimai. Arba visi smurtiniai, arba visi girtavimai, arba visi triukšmai, tipo, dažniausiai nesimaišo jie. Tai sako, va, dabar sako, susideda, dabar, va, atlyginimai susidėjo, kad penktadienis. Jo, taip ir pašalpas, kai duoda jo, į visus ir sako, yra, ir mes sėdim tokie, ir sako, žinot, yra trečias dalykas iš paraidės, kas labiausiai lemia, nu, iškvietimų daug ar mažai bus. Ir mes tokie žiūrim, tipo, aš šiaip pagalvoju, kad kokius narkotikus, žinai. Bet aš galvoju, kad aš nežinau. Nesakai, kas gali būti iš paraidės. Aš galvoju, nežinau, kad aš nežinau narkotikų iš paraidės. Bet čia, prievartavimai? Ne, man. Ne. Ar čia kas? Kas? Jisai, ir mes sėdėm, aš galvoju, iš paraidės kas. Kas gali būti daryti daugiausiai įtokos nusikaltimo kiekį. Aš sakau, kad draugas, Deivis, sako, gal psichotropinės medžiagos, tipo. Ir jie sako, nu ne, tipo, pilnatis. Ai, sakau, čia rimtai per pilnatį daugiau. Jo, sako, tipo, statistiškai net. Na, mano kaimynai paaktyvėjęs, tipo. Ir tada aš sakau, mes sėdim toliau valgom. Ir aš sakau, aš kažkaip vis dar apie gaidį galvoju. Aš galvoju, tipo, apie narkotikus vis dar, kad, tipo, daugiausiai įtakos daro. Ir sakau, bet koks yra gaidžių sinonimas iš paraidės? Visgirdą atkėlė galvą nuo submarino. Nu, tai pituhėlis. Tai, karočia, belekai pramušėm ten su tais pareigūnai, žvengiam. Išėjom į lauką, o pareigūnė kokia graži buvo. Eik, tu beprotiško grožio. Turbūt į podcastą nedėsim, bet galiu parodyti jum, bernai. Nu, parodyti. Pažiūrėk. Pasakyt, objektyviai. Na, tikrai labai. Nu, tikrai simpatiška. Labai simpatiška moteris. Nagai padaryti, Red Bull'į gerai. Tai, labai, labai, labai faina. Antrankiai, pistoletas. O jūs žinot, tazeris. Nu, nežinau. Jūs žinot, kaip aš bendrauju, tipo, su panom, aš tipo, sakai, žinom į lauką. Tai tu smaugi iš karto, mes tavi žinom. Ir mes išeinam į lauką, tipo, mes kažką prikolinam, žvengiam. Ir aš jai sakau, turi vaikiną. Sako, nu, tipo, sako, kaip ir turiu, tipo. Sako, gal nori vyrą, tai.
savo pienburnis. Vapšie pienius, karočia. Su ta koža per didelę stoviu. Ten toks irgi pradėjo žvengt, žinai. Nusifotkinam. Sėdim dar vidui. Na, aš tu durnelis esu, karočia. Sėdim taip pasisakau. O, sakau, tazeris pas jūs. Sakau, galit man įpysti vieną. Sako, negaliu, bet sako, turiu video, pareigūnai jie, kai juos ruošia, jie turi ant savęs gauti, jo, vieni kitiems šaudyti. Sako, tai turiu video, tipo, kaip, ir tipo, rodo, kaip iš tik to, kurelį, kurias matė to, kur, tipo, du tai, žmonės tai, iš laiko, tipo, nugarą gauni tazerį, tipo, ir krenti, karočiai. Ir aš stoju toks, o sakau, o galima man kažką padaryti, kad jūs man įpistumėt to tazerio, bet nevežtų vietį nuovadą. Ne, ne, sako, jeigu jau pysim tazerio, tai sako, reikės tada važiuoti tai, pildyti. Nes reikia supildyti, kodėl, tipo... Tai tada sakau, na gerai, tada nereikia. Tai. Bet parodė man video, tipo, pažvengim žiaurį ir labai supratau, kad žiaurį yra faina susitikti va tokius pareigūnus. Žinai, va čia yra, tipo, kur... Apie tokius pareigūnus kalbėdamas žodžio mentas, aš net nėra mano žodžio. Aš to galiu pasakyti, tokie faini, tokie, aišku, jauni, tipo. Aš to galiu pasakyti, kad šiaip dauguma tokių pareigūnų jo? Mes ir turim Lietuvoje. Jo, aš tikrai dažnai kartos pasikeitė. Aš tikrai labai dažnai susiduriu su tokiais dalykais visi. Ir aš manau, negali būti žmogus blogas, jeigu jisai atėjo tarnauti į teisėsauką, žinai, tu negali būti blogas, tipo, nu nebent tu turi kažkokių, žinai, psichologinių problemų, kur nebent esi vilanas. Nebent esi vilanas. Jo, bet negali būti blogas žmogus. Treperis. Jo, tai va, tai labai labai fainas buvo experience. Grįžom į Vilnių, nusimečiau mašiną, išlindau į miestą. Jo, nu žodžiu, mes irgi, nu tai čia mes tą patį vakarą, mes dar buvom ten tame Kaune, šiaip vakaras buvo smagus pakankamai, žinai, lakstam, skraidėm ten, žodžiu, visur, realiai visą laiką niūdėse kažkokį buvom, kažkur bėgom, kažkur ėjom, tipo, nes nėjo sustoti net, žinai. Mes kai atvažiavom, mum paskambino, sako, nėra vietos, kur mašinas atyti, sako, statykit Akropolį, tipo, ketvirtam aukštį, ir mes važiavom Akropolį pirmam aukštį, pilna vietos, antram aukštį, pilna vietos, Mindaugas sako, tipo, tai statyk, čia, va, Runcia, nereik stoleis, specialiai fisau į ketvirtą aukštą. Kas esi tos du durnelis. Emilis, blėt, sėdi mašinu. Rūnai, na, blėt, taigi čia aš sudeginsiu svorį savo, kaip aš čia galėsiu. Iš ketvirtą aukštą įdirbą. Aš važiuoju, man jėkinga, durnį jungęs, dar specialiai mašiną pastačiau toliausiu nuo įėjimo, blėt. Lipam tais laiptis, Emilis ten piktas fiziškai, žinai, ir buvo smagu, ir paskui, kai reikėjo grįžti atgal, Emilis vėl susinervavo, tipo, nes reikėjo lipt laiptis, ten perlipinė, žinai, žodžiu. Tai atgal važiavam, bet jau atgal važiavam visi nervuoti, nežinau kodėl, bet aš irgi ten reidžinu baisiai ant kelio ir viską, nes labai skubėjau. O tada atvarėm ir susitikom va kornerėje visi. Tai jo, mes... Emilinau visi. Seni. Sėdim mes, karočiai, išvariau į miestą, davariau iki svajoklį, ten susitikau su Vyta, išgėriau vieną laus, tada nuvariau grįžę mindę. Palažiai, dar vairę, dar pasakysiu to greitai šio. Tu pasakyk, aš pasakysiu, nes tai aš išvariau su mindę susitikom, paleido karočiai grįžo jie, paleido Emilį ir Mindaugą prie Emilio chatos, garšva karočia išvarė iki chatos ir dar tu mus pametė iki kornerio, iki Slainės gatvės, mes nuėjom tipo ir mes su Mindė kažką tipo sėdim, žvengiam ten su Benu iš draugai draugam prikolinam tipo ir apie pusantros ar apie antrą nakties karočią garšvaraš. Tu atlieksiu aš, tipo, su draugė. Ir jis kažką parašė ten, tipo, bet prie jos apie tos tūsus karočią ramiau. Tokį pėsų aš, karočią, dar prieš tai, dar čia buvo prieš istoriją, žinai, 8, 9 valandą jau po pasirodymą, man, tai aš jau nuripau, Nedas nurašo, kad tu šiandien, aš iš kartą atrašau, saky, kur ir būt ir kada. Jis man rašo 23-30 dd, rašau deal. Va taip bišai lengvai susiderina. Roger. 4 žinutės. Nu jo, čia tikrai nesiderinsi. O ką rengsis, o dėsis triukę? O tai jūs vargi, o paskui mes ten būsim ar eisim? Senit, įgriūsim į dd, paskui žiūrėsim. Paskui išėgas. Paskui išėgas žiūrėsim. Pabuot, patūsinat ar antramus? Aš Aš taip patūsinu, bet man tai dar visai neblogai buvo. Aš kėliau netgi story, tipo, mes tūsinom su Mindaugu, tipo. Ir man kažkaip aš atsikėliau, man visai gerai buvo, tipo, nesijaučiau blogai, žinai, viskas normaliai. Atvažiavau Mindaugo pasimt, karoči. Čuvakas lūžęs, balsą prariekęs, karoči. Ir tu kokį jokingą iššovį video, pala, aš jums atsiūsiu, aš jums parodysiu ir dar atsiūsiu, galėsit į podcastą įdėti. Mes su garšu labai žvengiu. Davai, atsiūsk man. Bet Laskovas, dabar kas labiausiai, aš rašiau mūsų čatą eitimo, kad jeigu Zima būtų daina, dabar būtų 6-9 dangoje. Gyvenu. Tokį įmečiu. Karočiai, jaučiuosi puikiai, man labai smagu, o kaip tu jaučiasi Mindaugai? Na... Čiuokas baisiai, ir tada garšu atgal tokį įmeto video. Nekūra, kas yra, neišsimėkai.
Įmes, mano, aš nesiu svegiu. Nes Mindaugui tai buvo šiktai štaičiakai ir veidrodėliui, ir antanėliui. Ir Antanui pizda, ir veidrodėliui pizda. Tai Mindaugui buvo vapščia kaput. Aš šiuo veidu savo, kaip jis kankinasi, žinai. Tai senis, vaizduok, tai jisai visą dieną, karočiai, atsikankino, atvažiavo. Kur jis važiavo dar? Atvažiavo, mes ryte susitikom, nuvažiavom papietauti Samurai Ramen linkėjimai, o tada nuvažiavom, kur tada nuvažiavom? Nuvažiavom pas Antaną Karošę pašnekėti biškį, tada jisai išvažiavo pas damą, aš irgi dar palaukiau iki pasirodymo namie, ir tada mes nuvarėm, mes Vilniui darėm pasirodymą, mm-hmm. ir mes Karošę pasirodėm, Mindė užlipo, tipo, balsas lūžinėjo, tipo, bet užlipo, sako, atsiprašau dėl balsas, sako, brest pradėjau, tipo, nu tai išsivartė, mm-hmm. tipo, paprikojom, bet jisai Karošę ant kritinės situacijos jis geriausiai varo, mm-hmm. aš mačiau, tipo, žiauri geras jo pasirodymas buvo, nu, tipo, aišku, balsas, tipo, ten prariektas, tipo, užkimės, nu, peršalės, tabiau, nežinau, kas ten, mm-hmm. bet... Bet čia vakas atidirbo, tai jisai pas mus taip apšildė ir tada dar piso karočiai šitą į komedį drillą karočiai. Karočiai, okay. tu primesk. Dar koks buvo bairės. Jau, dar mindės videos jūs. Jo, dar atvarau šitą į koninį, taip aš žinai, ir ten eilė žmonių buvo. Jau kai aš atvažiavau, ten buvo eilė, ir nu tu žinai, kaip aš apsirengiau, net ten džinsai pas mane, juoda maikė. Nu ką aš žinau, aš dabar tai aš žiūriu, kaip žino, kaip apsirengiau, dabar nu, tu chameleonas, ta prasme. Džinsai, juoda maikė, koža, žinai, taip. ir juodi batai, tipo. Ir aš dar trumpai kirptu, žinai, nusiskutau, mano veidis realiai kaip kitur kampis, kur atrodė, žinai, labai, labai agresyvus. Ir aš žinau, ir ten didelė eilė. Ir aš pažįstu, žinai, tuos dada, tipo, aš visą laiką einu ir praeinu be problemų. Ir aš sustoju ir apsauginis buvo, kuris pirmą kartą turbūt dirbo, jisai nematęs niekada žmonių, žinai. Ir mes negalim praeiti, ir jis man rodo, palaukit, tipo, žinai, ir, nu, tipo, blėt, su panelė atėjau, ir, tipo, žinai, čia palaukit, nebus čia tokių dalykų, ką aš čia, ką, žinai, ir aš pradėjau skambinti, žinai, šitam, man net nekelia ragelį, niekas ten, nei garso, nieko negirdi, žinai, aš sakau, aš pažįstu, tipo, gal gali įleis, aš pažįstu, žinai, sakau, žinok, neleisim, sakau, bet aš to galiu pasakyti, kad tavęs ir nebeileis, nes tu, sako, nehipariškai atrodai. Sako, tu per mažai hipariškus, sako. Tu atrodo kaip apsauginis, žinai. Ir aš pradėjau žvengti, nes aš galvoju, kad jisai bitą daro. O jisai man rimtai, tai sako. Jis sako, tu ne per hipariškus, eisi tu kaip apsauginis, o tu jis neįleisi. Aš galvoju, tu sako, tu rimtai, žinai. Ir aš dabar prie tos panos to ir raudonuoju, kur kaip vėlą, bet. O jau čia važiavo, sako, blečio, aš visus pažįstu. O tas apsauginis, čia karočia buvo Šaras. Šarų yra kokie... Spėčiau, kad kem šeši, bet jisai atrodo gerai labai. Žiauriai užsisportavęs, žiauriai rimtas šiuvas, tipo, nu belia kokia dydžio senį, už mane, nu man atrodo, gal tavo ūgio, gal netgi čiučiu didesnis, nu ir baisiai didelis raumeningas, bet labai fainas, žiauriai jisai draugiškas, tipo, mes ten išeinam parkyti, kur aš išvengiam, tipo, labai fainas, ir aš įsivaizduoju, kad garšo atrėjo susitikti. Man šie du pasauliai. Bet aš paskui, tipo, pamačiau ten per tarpelį Benas mane panas sako, tipo, garšo užėkti, jau tada užėjom, viskas tvarkoja, bet ir irgi bairis, jis mus praleidžia ir jis, aš einu, žinai, ir jis sako, mums abiem, žinai, man ir jai sako, eikit abi. Ekta. Galvoju, nu, plecikau, geriausias vakaras, koks jį galėjo prasidėti. Jo, bet šiaip aš pirmą kartą mačiau garšvą klubelį su merginu. Ta prasme, kad ateitum su merginu, žinai. Ir šiaip labai kitaip atrodo. Ale? Kur, tipo, mes jeigu šiaip išeinam, tai mūsų planas yra, tipo, toks pat. Tu visą laiką realiai malies, tu varai iki baro, išgeri šotą, tada nuvarai iki dance floro, pažiūri, kas gero, bet niekada nešoki, tada nuvarai į lauką, parukai cigarą, ir tada vėl varai prie baro į pišotą. Ir va taip sukiro du. Bermudų trikantis. Jo, kur dingsta moralė, karočiai. Uh-huh. Ir mes dažniausiai taip darom, jeigu išvarom į miestą, senį. Aš garašiai išeinu, einu parukai, garšvo, senį, atsisėdė, su kokteiliuku, koja, koja. Esam mergina, na, siurpčiai, visas davolinas, prikolina, karočia. Nu, džentelmen. Nebuvau tada nei F-32, nei tankais, aš buvau džentelmen. Riteris, buvai riteris. Blė. Pralaužka na šaltą, dekonstravo stipriai, bet turėjom čia tokį mini, netgi sakyčiau, skandalą Lietuvos incidentą turėjom, konfliktą. Open mic'ų scenoje tarp... Kaip čia pasakyt, moters, kuri bandosi open mic'ų scenoje ir vieno iš komikų. Ir ta moteris, Solveiga Bakke, parašė tokį rimtą postą apie diskriminaciją. Savo išlėjo širdį, kaip jai blogai. Aišku, dabar ten mačiau parašę disclaimerį, kad labai atsiprašo visų. Kad tai kišo moterišką giminę ten, kurios nereikia, kad ne prie kotas buvo. Bet esmė kokia, aš gyvai buvau tenais, aš tam renginį, aš galiu viską papasakot. Ne viską, bet esmė tokia. Solveiga Bakke jau metus gal bandosi komedijos scenoj.
sekas dažniausiai gal prasčiau, bet nu, žmogus stengiasi, tai gerai, kad nepasiduodo. Ir, žodžiu, jai prastai tą vakarą sekėsi, užlipau aš kaip vakaro vedėjas, pristačiau kitą komiką ir kitas komikas, sakykim, davė žiūrovams suprast, kad, nu, viskas, ką jis išnekėjo, buvo nejakinga. Truputį pašėpė. Ne, nu, tipo jo, pašėpė, tiesiog raustino. Ja. Ir kitiems žmonėms buvo labai jakinga, nes iš emocijos, kuri buvo visiškai slogi po Solveigos, pasirodymo sprogo tiesiog, kilino, tas žmogus kilino, skerdė, nes ta emocija, kurią jis transliavo, buvo pyktis ir labai keista kartais tiesiog, nu, pas mus komedija šiaip dažniausiai pasakojama būna, nu, tipo, arba be emocijų, arba linksmai pasakoja. Nežinau, aš tarkim, tu visą laiką su šypsena, žinai, ten Antanas koks Sadauskas irgi visą laiką toksai excited. Bet iš pykčio pusės labai retai kas nors pasakos. Koks jie saitis dažnai mėgsta. Jo, bet jo matai, jo tas pyktis jis nėra... Jis labiau toks pasipykti. Jo, jis taip pagėžingas, bet jis yra ramus toks. Jo. O ten buvo ekspresija pizda, sprogo. Ir sprogo visas džempabas. Ir Solveiga girdėjo tą visą remtą ant jos. Ir užsišykusi išėjo. Ir po to parašė paustą, kaip jai sunku, kad čia nieks nepalaiko. Ypač moterų komedijos scenai Lietuvos, kad nu, vos ne... Mes komikai esam utelės ir šūnis, bet taip nėra, na. Ne, nėra. Yra pilna merginų, kurios dabar pradeda ir yra labai jokingos. Miglė Miglinaitė labai jokinga, Godančių Kaitytė labai jokinga, Ugnė Aleksijūnaitė irgi lipa kartu visai gerai sekasi, karočiai. Ir jos tos pačios merginos atėjo pas Solveigą į komentarus ir visiškai apgynė tą... nuomonė, kad, na, tiksliau, neapgynė, o sutraiškė miltus, kad ne, taip nėra. Komikai palaiko merginas. Ir nesvarbu, ar tu bičias ar pana, nu, tipo, jeigu tau reikia pagalbos ar patarimo, taigi visą laiką gausi. Atėjo Arūnas Garžvai į komentarus ir prašė, aš nekenčiu moterų komikų. Aš parašiau, aš iš vis nekenčiu moterų komikų, surinko daugiausiai laikų ir daugiau negu tas postas. Bum! Naikintuvas. Ko greičiai sunaikinau, nu bravo. Ar Rūnė tiesiog pasidarys kamutį dabar tokį. Jam reikėjo dar emoji pridėti, sunaikintuvas. Tai dar ne vėl, žinok, dar gali. Dar surinksiu laiką. Jis dar grįžta po savaitės pakeist komentarą, emoji pridėti. Tai man šiaip, kas kujaviausia, kad atėjo žmonės visiškai iš šono, kurie nebuvo tam renginį ir pradėjo ginti Solveigą, kad, oi, mes čia tave suprantam, tipo, ten iš vis vienas bišas, mačiu, ten ir su Jasaičiu pradėjo komentaruose aiškintis, kad čia Lietuvos stand-uperiai šūdas, komedija šūdas, čia tipo žemas lygis ir taip toliau. Nu, tai blėt, ateikit į renginius pirmiausia ir išgirsit, kaip kažkam nesiseka, kaip kažkas bombina, kelintą kartą iš eilės ir kaip kažkas kilina. Nu, ir tada, manau, bus žymiai paprasčiau spręst. Ai, žinai, nu, mes ginčiamės, kartais mes ginčiamės, tipo, ten tas pats Jasaitis ar dar kas nors komentarijų, mes ginčiamės su žmonėm. Nu, mes vis tiek apie tą komediją žinom, kaip ir daugiausiai apie tą virtuvę komediją, žinai. Nesakau, kad mes čia viską chujenai suprantam, tipo, nu, bet mes matom visus renginius praktiškai, žinai. Po 5-6 renginius per savaitę būnam. Ir, pavyzdžiui, būna žmonių, kurie turi kažkokią stiprią nuomonę apie kažkokį komedijos aspektą, bet jie, pavyzdžiui, nėra buvę open mic'e arba nėra buvę kažkokiam show kažkieno stand-up'o, tipo, nėra solo buvę, žinai. Ir jie tada, tipo, yra matę 6 specialus YouTube tipo ir jau yra tipo išsirinkę pusės, tas jokingas, tas nejokingas tipo. Šiaip yra blogiausia spręsti apie komediją, kai tu esi matęs ją tik per YouTube ekraną. Nes arba komedijos reikia išgyventi gyvai, gyvai klausyti, jaust publiką, kaip jie reaguoja, nežinau, kiekvieną judesiuką. Jo, čia mini etiudas yra. Arūnė, arba kaip aš kažkada atsimenu, per paskutinį Vilnių pasirodymą, kažkas buvo gal per daug vandens prigėrė, tai putos dryba, aš po pasirodymą tiesiog nuėjau atsiprašyti vienos panos. Aš tai kokių 16 žmonėms pjaunu visą laiką per pasirodymą savo supišti brekį. Tu specialinis nukintuvas. Arūnė garočiai apspjauna žmogų galinį į leiką. Man yra buvę, žinai, kas... Į burną. Koks bairis man buvo, jis yra mano trečias gal open mic'as ir koks... Aš turėjau bitą apie Žydrūną Savicką ten ir Grybauskaitį, kažkaip aš ten suvedžiau už tos du dalykus, neįsivaizduoju kaip, kad žodžiu metą jėti. Ir aš turėjau nusipirkęs karoliukus, žinai, ten brangus, tai karoliukai buvo dabar iki dabar gaila. Ir aš, tipo, paskutinis bitas, tipo, kad metą jėti ir aš rodau kaip metu ir man tie karoliukai išsitašė, karočia, tai visi žmonės, kurie priekiai sėdėjo, gavo šratų tiesiog į save. Aš paprasčiausiai nušovau, kas 8 žmonės priekiai neįleis, žinai, bet, tipo, ir jau tokie, what the fuck, tipo, aš nieksiu suprantu, žinai, ir pasibaigiant to mano. Bet dabar Vilniuje vaikšto 30 žmonių.
kurie pasikabinę po vieną, kaip atminimo dovanėlę. Po 15 metų jie visi susitiks prie jūros ir vėl sudės apyrankę. Taip, sutampame ir naikintuvos gaunas. Ir visi tada prie jūros. Yeah. Kažką norėjau sakyti. Žiūrėkit, kad dar nepamečiu minties. Dėl to palaikymo, ką atsiko, komedijos bendruomenį. Ok, žiūrėkit, stop. Na. Nėra palaikymo. Nėra kvepuok. Žiūrėkit, nėra. Ne, tegul kvepuoja. Nėra palaikymo. Netiesa. Palaikymas komedijos bendruomenį yra tikrai. Nes jeigu nebūtų palaikymo komedijos bendruomenį, niekas nekviestų jaunų komikų apšildyt, niekas nekviestų vieni kitų į podcastus, niekas neateitų, žinai, nesirašytų kartu su vieni kitais bairiais. Tas palaikymas, jis nėra, nereikia jo suprast taip, kad tipo tu nulipai nuo scenos ir pastavė atėjo trys draugai ir dabar sako, žiūrėk, tu padarė taip, nieks nedarys. Tas pitako paspaudimas, čia yra lygiai tas pats, kas krepšinėje tiesiog trinkimas per užpakalį, kai tu grįžai iš aikštelės. Nesvarbu, kad tu imi 0 taškų. Maladies, kad buvo aikštelė. Lygiai taip pat yra ir su komedija. Žinai, tas pitako paspaudimas yra maladies, kad buvo aikštelė. O tas palaikymas, jisai visą laiką veiksta, supranti. Nu tikrai, čia kiekvienas mes norime padaryti ką? Gerą produktą, mes jį darome. Ir tu nepadarysi to gerą produkto vienas, būdamas vienos komandos. Tu vis tiek kažkur metu susidursi, kur tau reikia su kažko kolebinti, su kažko kažką daryti. Lygiai tas pats yra ir su reklamom, žinai. Čia irgi vieni kitiems pagalba. Ir mes tikrai vieni kitus palaikom. Taip yra momentų, kai, tarkim, kažkas kažkur susipyksta, susibifina, bet tie dalykai neišauga į kažką tokio, kad tu kenktum kitam žmogui. Žinai, čia tiesiog trumpas būna dažniausiai dalykas ir viskas. Mes nesam vienas kitam kažkokia enkė arba kišė pagalius paratus, žinai, sakydami, kad ten tu toks arba toks. Nu, gal ir buvo dabar vienas atsias, kai atsiminu, bet aš nenoriu ten minėti čia. Asmeniniai reikalai. Bet šiaip tas palaikymas, tai man kai savo, kad jo nėra, tai aš visiškai nesutinku su šitą. Ir šiaip aš manau, kad žinai, nu, tipo, gal sakyt, kad palaikymo nėra, čia biškinė sąmonė, žmogus gali sakyti, kad aš nejaučiu palaikymo, žinai. No. Nu, bet iš esmės, ką tau tas palaikymas pakeis, vis tiek, nu, mes šitoj tobulėjimo kelionį, jo turinio prasme darimo, tai mes darom kartu dalykus. Bet toj asmeninio tobulėjimo, tai mes visiškai vieni esam. Tu pats sėdi rašai bairius, tu pats juos išsibandai, tu grįžti vienas namo, paskui galvoji, kas pavyko, kas nepavyko. Ir čia, kad kažkas kitas ateis ir tipo pakvepuos tau, žinai, pakauši ir pasakys, kad apkabins tave, tą padaryk, tą padaryk, nieko nepakeis. Nieks neateis tavęs, neapkabins, žinai, nepabučiuos, nepasakys, kad tipo, aš manau, kad galbūt kai Solveiga rašė, kad nėra palaikymo, gal jinai turėjo menį, kad jinai, nu, jinai negauna daug gal pozityvo iš kitų ar kažkokių palaikančių žodžių, bet, nu, tipo, būkim biedni, bet teisingi, bet jeigu tu blogai pasirodai, tai kur, apie kurią vietą, nu, tai jo, tai aš tau duodu, tipo, maladies, gerai nulipai, bet šitoks mandagumo dalykas, patinį pasisveikinį, taigi nulipa žmogus taip. Irgi duodi pitak. Bet aš nepulsiu dabar sėdėti tau aiškinčią, kaip tau ką keisti, tipo. Taip. Tiesiog bandėjai. Kitas dalykas, dar vienas dalykas. Tu, aš labai greitai, kad, nu, šiaip mes per Open Mic'us labai retai, kada klausom viso seto. Taip, aš, pavyzdžiui, ko ne, praktiškai viską girdėjau, ne, nu, nes aš buvau vedėjas. Jo. Nu ir ten, nu, tikrai nebuvo jokinga. Tai visą laiką gali, nu, tipo, nežinau, mes važiuojam į Kauną, aišku, čia zaibys tiem, kas važiuoja ilgą kelią, žinai, ten gali aptart bairius ir, pavyzdžiui, su Benediktu Drungilo. Man, nu, žiauriai patinka tie. Jo, trumpi jo one-lineriai linkėjimai. Tikrai žiūri. Man, tipo, aš, pavyzdžiui, pasit yra ties žodžių žaismas visą laiką, koks nors. Aš sugalvoju žodžių žaismas, nu, tipo, iš kalbos išėjim, aš jam visą laiką voice'ą nusičiau. Sakau, su šito padaryk, ką nors. Nu, ne šiaip. Labai unikalyjo to komedija. Jo, nu, tipo, ir norisi, kad jam sektusi. Bet dėl to gal nori, kad jam sektus, nes tiesiog daugiau bendrauji. Pavyzdžiui, Comedy Bible knyga, viena iš pagrindinių taisyklių, man atrodo, yra, kad susirask Comedy Buddy. Taip. Turėk draugelį, draugų, šaiką, nežinau, čatą, kur tiesiog rifinat, galvoji, atidėsi. Tai žymiai yra lengviau, o ne tiesiog, vėlgi, apie tą patį vakarą galiu pasakyti, dekonstruojant. Solveiga atėjo, vėlgi aš nebendravau daug, bet kaip supratau, nebuvo pačios geriausios nuotaikos, pavargus po kelionės ir taip toliau. Tai, nu, blemba, jeigu to tiesiog aplinkybės nesusiklostė, kad tu, tipo, esi pavargęs, taigi tu visą laiką gali, nu, tipo, čia open mic'as, nieks turbūt nesupyks, kad, nu, tu netėjai ir nepasirodė. Bet tai, ir šiaip, kalbant apie tą pačią Solveigą, žinai, turbūt tiesiog buvo taip, žinai, kad grįžo galva, kaip tu sakai, pati pavargus, tipo, ant tų blogų emocijų, tipo, dar gal biškį papizdavojo ją, tipo, grįžo parašė ant smūgio, žinai, ir viskas, paskui jau čia atsiedu ir galvoja, kad, nu, tai blek, gal. Bet mačiau dabar, žinai, mes būnam, išvargiai kartais pasakom parašę. Ketvirtadienį lips vėl, gal nebūsiu, tegul tai daro ir stengiasi. Kitas dalykas, ne, tarkim, pagalba, kai tu suteiki kitam žmogui pagalbą, tu prisėmi labai didelį atsakomybę, iš tikrųjų, dėl to, kad, žinai, tavo. Bet dabar arba esi čia kažką naujo, arba mokės tai dirbtinį
vidinį kapavimą. tu prisėmi atsakomybę dėl to, kad tu kažkam tiesiog paduodi patarimą ir nuo to patarimą gali būti arba jam bus geriau, arba bus blogiau, ne? Jau. Tai tarkim, kai kurie žmonės bijo suteiktos pagalbos, tipo, ateiti ir pasakyti pirmi kažką kitam žmogui, tam, kad tiesiog nesušikti reikalų, nesu fuck up, žinai, nes tu supranti, kad tu gali padaryti blogiau, negu kad geriau, žinai. Ypatingai, jeigu tu esi jaunesnis komedijai arba dar negalvoji, kad esi pats sportingiausias. Kitas dalykas yra, jeigu tu nejauti pagalbos, jeigu tu nejauti palaikymo, tu gali ateiti bet kuriuo momentu pas mane, tu gali ateiti bet kuriuo momentu pas Kristoforą, ne, dar Antaną ar pasakyti, žiūrėk, aš parašiau šitą barį, jis man įsigavo, gal tu man gali padėti. Ir aš tau duodu 100%, kad nei vienas tau nepasakys, taip, ne, taip. Visi tau padės. Kiekvieną kartą, kai man reikėjo kažkokio palaikymo arba pagalbos, aš kiekvieną kartą paprašydavau ir man visą laiką padėdavo. Taip. Man pasakydavo, žiūrėk, Arūnas, taip nedaryk, padaryk va taip. Ir visą laiką padėdavo. Bet turi prašyti, negali sėdėti ir tikėtis, kad kažkas tau puls tave dabodžiai. Taip, kitas dalykas, ne, dabar tarkim, dėl tų palaikymų visų visą kitą, komedija yra, dabar noriu parinkti žodį, nėra snowflake dalykas. Komedija yra konkrečiai žmonių, kurie turi blema, kaip čia pasakyti, kurie negaliu pasakyti negalistingi, tipo žmonių, kurie yra tikrai disciplinuoti, kurie supranta, ką reiškia darbo etika, kurie siekia tikslo, žinai, čia yra stiprių žmonių dalykas. Dėl to, kad tu lipi į sceną prieš labai daug žmonių, tu patyri labai daug psichologinio spaudimo, tiek iš savo draugų, tiek iš savo komedijos bendruomenės, tiek iš žmonių, kurie tave stebi ir laiko. Ir jeigu tu esi tam persilpnas, jeigu tave žaidžia toks dalykas, kad kitos komikos išlipęs raustina, seni, galbūt čia ne to vieta. Žinai, čia nėra snowflake. Lemba, nu mūsų visus tikrai yra raustinė MC, tikrai ne kartą. Ir aš atsimu, kai Nedas antrą kartą lypo, aš esu į raustinės, jisai yra mane raustinės. Tai čia normalus dalykas. Mane Visgirda pakviečia pasirodymą, pakviečia dabar į sceną kviečiu, vienintelį Lietuvoj pimpakaklį, da, Zima, tai sakau, kodėl mane, tu sakai, taip, mane visą laiką Visgirda kviesdavo, jis aukštas, pala, jis kaip Gitanas Nusėda, aukštas, gražus ir be charizmos, Kristoforas Vidutis, nu ne, tai bairis, jokinga. Nu. Taigi jokinga, taip, žinai. Ką aš žinau, nu, ta prasme, ten apie kokį Visicką iš vis ten priektų patėlėti, kiekvieną kartą kalipo. Jo, tai mes visą laiką, nu, mes, man atrodo, mes šiaip bičiai esam pripratę tai bendrauti, stumti vieni kitų, žinai, čia net nebūtinai komikų dalykas. Šiaip čuvakai tai bendrauja. Tai mes taip užaugom. Tai mes tiesiog nuo pizdinimosi pagaliais dabar raustinam vienas kitą traukiam per sardantį. Situacija ten irgi. Ten tiek yra daug intamųjų, nu tu žinai, nu taip, tai aišku, kad čia gal liūdnai nuskambės, bet tai sunkiau tau yra, tipo, gal įsimest pas mus ras bendrą kalbą, kai mes taip skiriamės. Aš esu 21 metų jaunas čuvakas, karočia, jinai yra 30 kažkiek metų mama, man atrodo, jau žinai. Mama. Tai mūsų ant tiek vat skiriasi, tipo, žinai, tai man lengviau ras bendrą kalbą su Arūnu, žinai, negu su ja, aš nesu žindęs vaiką. Aš šiandien važiuodamas supratau, kad tu jau čia esi jauniausias mano draugas. Jo. Nu, nu čia jau... Jisai jaunesnis. O, aš! Arūnas visur, blėt, nori būti pirmas. Šitą... Tai va, atsakau, brema, kažkokia vėl minti turėjau dabar pamečių. O tu, Arūnai, žinai ką, aš pasakysiu, tu brangiausias mano draugas, nes naikintuvai po 1 milijoną. Ir garsiausias. Seni, aš dar... Žodžiai, pasidarom gal per trukėlę. Šiaip, pala, dar kas... Gerai, dėl tos komedijos, ne? Vat ką tik paminėjau, kad tai yra labai sunkus dalykas, čia nėra snowflake dalykų. Jeigu užlipęs ant sienos, tai paraustina ir tau yra dėl to blogo, ir tau reikia dėl to parašyti postai ant sienos Facebook'e, tai tu pagalvok, kas bus, kai tu eisi toliau ir susidursi su kitais sunkumais. Nes kai tu eini toliau komedijai, yra toks dalykas, blė, kaip reklamos, yra toks dalykas, kaip kolebai, kas bus, kai tu nesumokėsi pinigų už tai, kad tu pasirodė valandą laiko. Kas bus, kai tu nuvažiuosi į privatą ir tave iš tiesiog valandą laiko iš tavęs juoksis naftos magnatai, kad tu esi visiškas žemės kirminas. Kas bus tada? Tai jeigu aš tau pasakysiu šitaip, jeigu šitas dalykas tave įžeidė, oi, seniukai, tu dar neparagavęs dar šūdo, tikrai, dar neparagavęs. Žinai, kai pradėsi daryti savo turinį ir skaitysi komentarus, kad esi duchas, niuchas ir taip toliau. Kas bus, kai tu prisišnekėsi kažkur per podcastą, kur iškrepys tavo rilsą, įdės į TikToką 100 000 kartų, kur matys milijoną žmonių, kaip tu apsišykęs, kažkas šneki. Ir tu nors nenorėjai sakyti, kas bus tada, va tada, tai nu, čia kas, tada belieka tik tai. Tai vienoje situacijoje, aš manau, mes žmonės renkamės kaip reaguoti. Tai tu renkies arba, karočia, gailėt savęs ir ieškot kaltų, arba tiesiog žiūrėt kaip į situaciją, kuri tave daro stipresnį. Ir dabar, užbaigit, pasakysiu net frazę, problema nėra problema, problema yra tavo požiūris į problemą. Nikoje, nesupratau žiūrėjau iš tikrųjų. Nu, aš pasakysiu, ne kartą turbūt rusiškai geriau skambėtų. Gerai, palauk, petrukėlė, jo. Na. O žinai, koks dabar? Dabar gyra tas, dabar neatsimenu, kaip vadinasi, bet kur žiauri, belie kaip greit skraido, žiauri nesveikai atrodo. Ne, nežinau.
Nu, tik toks dar tik pavadinimas pas jos ten toks keistas labai. Bet žinai, o tarp kitko, matėt neseniai NATO įkėlė su trepo daina, kad naikintuvai kai skrenda. Taip, taip. Koks nesveikas video. O ten tai monstrai. Aš žinai, kas skrenda, kur skrenda naikintuvai, link Saulės. San 365. Hebra, kuri taip pat daro, ir nu, ne Hebra, kompanija, įmonė, kuri daro taip pat ir Nara Health kokteiliukus, susisiekė, sako Kristoforai. Turim labai gerą produktą, tai yra granatų sultis. Širdžiai, nėščiosiams ypač gerai. Kraujui. Šiaip man labai patinka, kad mes, mūsų visos integracijos yra sveikoliškos, ne? Taip, nepastebėjai, taip, kad taip, taip. Viskas su sveikata, su sportu, gera savijauta, miegu, tai tu gerk, berniuk, tu gerk, matau, reikia retai gerai vitaminų. Aš esu susirgęs, išsekęs. Ir šiaip visą jų produkciją rasite ir Circle K degalinėse. Ir didžiosiuose prekybos centruose. Aš, kai mes pradėjom su neragautų Lietuvoje gertos imbierinius šutukus ir stiprinti imunitetą, tai negaliu sustot. Ir ką man patarė? Galima pasidaryti ne tik, kad gert sultis, galima pasidaryti ir limonadą. Granatų. Kaip tu čia darysi? Svarbiausia, kad dabar nesproktų. Pana, aš noriu paragauti šiaip jūs. Jo, tu paragauk šiaip. Aš dar pasidarysiu ir limonado gazuoto. Pažiūrėk. Man šiaip labai patinka granatus. Blemba. Granatas, vaisius granatas. Man šiaip patinka, ypač šturmuojant apkasą. Vai granatas, vaisius primėtų. Jeigu į patalpas einam be polomųjų granatų neapsieinu. Tai San 365, nu, ar verta tiesiog išsiplėsti, bet visur matėt. Yra šviežiai spaustos sultis. Šotukai imbieriniai, šotukai, blemba, dar kažkai yra, pamiršau pas, žodžiu. Bet svarbiausia granatos, širdeliai. Netgi man net pati granatą nėra panašu į širdį, į žmogaus organą, į širdį. Nu, gal ir nėra, bet kad veikliosios medžiagos gerina širdies veiklą, kraujotaką padeda mūsų organizmui, tai čia faktas. Taip. Lema spalva kokia yra. Nusipirk San 365 ir trepink kaip F36. F32. Jo. Ne, nu gerai, kaip F32. Aš nenustepčiau, jeigu tu dukrai. Man patiko, kad jisai surimavo 5 su 2. Ne, 6, 5, 6. Ai, nu jo, tada. Nu, tada pavadu. Tada aš atsiemu visų. Gero, čia. Blet, pavyzdžiui, šiaip, žinokit, faini remėjai pas jūs pas mus. Tai bazarą, tai amfetaminas remia, kuročia. Realiai bazaras ant gaidžio stovi, kuročia. Šiaip, blemba, tai šitie vyrukai, kurie daro šitą produkciją, nu, išmano, tarėsi su mokslininkais, su medicinos atstovais, žodžiu, sako, tikrai gali drąsiai sakyt, kad tai yra gerai, tai nemeluojam. Žodžiu. Nu, ką dar turime? Kas dar vyksta gyvenime? Aš turiu istoriją su va, tokiu panašiu gėrimu, žodžiu, kažką važinėjau ir į Mindą važinėjau, norėjau kažko skanaus, galvoju, paragausiu kažko, bet norėjau kažko neįprasto, žinai, ko aš nesu kažkada galbūt ragavęs. Ir yra tokių mažų šutukų, va tokių va, būna mažų šutukų, va tokie va šutukai būna ten, žinai. Ir aš pamačiau, ten buvo vienu kitų skonių žiūriu imbieras, žinai, galvoju, paragausiu, ką ne? Ir aš kažkaip įsimėčiau pas savį mašiną ir važiuoju, žinai, ir eismas didžiulis tikrai, aš prieš suforo sustojau, galvoju, reik dabar iššaut manį. Ir aš prisėmiau atsidariau, net nežiūrėdamas, visą susipyliau. Tas imbieras man kaip pradėjo graužti, žodžiu, viską aplink, ašros bėga, kruči, reikia važiuoti, o aš negaliu, atrodo, kad man ką tik pipirinių dujų, vis, aš kažkodėl atidariau langus, galvojau, kad prapūs man akis, žinai, žodžiu, kai nesveikas toj mašinai. Blem, aš tos imbierinius kartą per savaitę tai kaip minimum geriau, nes labai nepatinka. Man patinka imbieras, bet čia su metais, žinai, užaugusi suprasi. Aš tai manau, kad Kristoforo biologinis amžius yra, nu, tipo garšos gal kiek tai sportuoja, bet tavo biologinis amžius yra daug geresnis, man atrodo, negu mano. Tai esu apie Vizgirdą vapšiai nežinau. Ne, mano kokie 26, 27, man atrodo. Jo? Jo, kažkas tokio, bet man Trump 3 dar visai, man atrodo, aš taip, gerai. Žinau, bet iš veido man 16, iš sanarių jaučiu kokie 3-7. Aš dabar pradėjau šitą ir protarpinį badavimą, pusryčius praleidžiu ir tik pietus valgau. Jo, aš taip darau. Įdomus dalykas. Nuo 8 klasės, kuriuo. Mano vienas pažįstamas. Aš tiesiog čipsus pusryčio valgau, tai žinai. Mano vienas pažįstamas. Kaip iltis, įsikimši. Mano vienas pažįstamas, tipo dienom nevalgo. Visą dieną nevalgo. Vieną dieną išsirinka per savaitę, bet jis taip keistai daro.
Jis penktainį baisiai užgeria, šeštainį geria, sekmainį atsigauna ir pirmainį nieko nevalgo. Tai dėl to, kad negali, dėl to, kad nenori. Man atrodo, viškai aimingi savo organizmą. Fainas ritualas, jisai, karočia, turi tokį penktadienį tipo pripisą ir mytybą susitvarkė, šeštainį tai visą laiką McDonald'o valgo. Jisai dar turi tokį žmogų, jisai paskambina, iš inlauką jam priveža kažko. Toks yra dėsnis jisai. Žodžiu, pradedu Delfį dirbti. Jo, it's official. Nuo gegužės vidurio, matysite mane Delfi TV. Pala, davai aš grįšiu į Arūną, karočiu, nes man tas trepiriuk, tas, man atrodo, taip geriau. Nu, čia tavo nuomonė. Ne, tai va. Baigtų, nu, ako, kuro, kai pasimečiau, sakau, gal už kito žmogus. Ai, parodik man šitą. Tai va, darysiu... Pasiūlė Delfi daryti projektą vasaros metu apie festivalius. Festivalizuokis. Žodžiu, darysim, važiuosim į įvairiausius festus šią vasarą, į muzikinius, į kultūrinius visokius eventus. Mm. Tai labai smagu, kad pasitiki. Bus baisu, nes jau tipo, nu vis tiek čia jaudinė, kaip ir telikas. Dalykas, man tai visai čia yra big. Uh-huh. Savaitgaliai visi, aišku, bus... Va toks ir tave ir kalbino. Tu Arūnai, tu karočiai, tu atsargiau, na, prie mane. Aš karočiai savo rajone, tai aš gyvulys. Man karočiai dar tokį žvilgsnį užmes, aš tau karočiai parodysiu, kur kaip sapnuot greičiau pradėt. Rankas, kai žaibai pysakai laidai. Bats! Sat! Ne, palauk, rankos kaip laidai pysa, kaip žaibai, va taip turėtų. Tu taip ir sakėjai. Ja, man atrodo. Laidas elektrono. Žinai, ta kompleksinė tyva. Stulpas, laidas elektrono. Bim! Cok, kūro, į pakaušį šalkūnės, na, nukraujavo. Kaip sviestą pjaunį, kaip škulką šaunį. Čikičiam, pikičiam. Ką čia? Ne, man žinok, man labiau trepa Arūnės. Čia kitas, tas žaibas Magaiveris, Magregoras, tas kaip tas? Žaibas McQueen. Žaibas Magaiveris, žaibas Magregoras. Geras Neilą, karočia, kur mes visi trys tokie būrė esam, žinai, kaip prasidėti. Jo, reiks dar akinius nuo saulės pasidaryti. Bet va, tai va, darysiu Delfi video, labai laukiu, nekantrauju. Ir grįžtu į kariuomenę 10 dienų. Grįžti į kariuomenę? Gavau laiškelį, važiuosim į miškus pajudėt. Nežinau, gal į Baltarusiją. Man, karočiai, cigarų parvežtavo. Cigarų paimsiu, jo, ir labai laukiu, iš tikrųjų. Nežinau, gal net darysim ir kažkokį turim video. O, nice. Būtų smagu, nes aš jaučiu pareigą, kad reikia ne tik pizdėlint podcastuose dėl kariuomenės, bet tegul žmonės ir pamato, kad, maladies, kad reikia. Tu labai pilietiškas. Eini ačiū. Į tą kariuomenę, žinai. Garšvo, tu irgi pagalvo gal į kariuomenę kada nors nuvaryti. Na, gal kada nors. Jo, gal kada nors tave. Gal kada nors išėjus. Įsivaizduoju kariuomenį su tokiais bakadijatais įsivaizdžiu. ir nepagrabti. Atvaro, karočiau, kupuot Lietuvą, mes avei po dūmais aprūkam. Dūmus! Jo, seniai reikia į madą gražint modus. Atsimenat, kaip buvo prieš 6-7 metus, tie tokie dideli veipai. Ai, no, nebėra? Modus. O nebėra jų? Yra, tipo, bet dabar kur viskas trauki, yra... Kur trauki ir karočiai gali prisidėti tavo epilepsiją nuo tų spalvų visų, žinai, kur daužo. Ir pūšė, tam reikėtų dūmų. Jo, nes dabar yra tie tokie mažiai veipai, žinai, kodai, žinai. Nu, taip. O karočiai anksčiau tik būdavo, blėti, vis, no, eriksai, dragai ten. Taip, būdavo, kur drakonai. Iš jų stovi bičas prie baro, nu, tu matai, kad jis su technologijom išmano. Kažką, aš atsimenu, prie gringos, kas čia yra, savo pats pasidariau. Ir pasipa dviejo toks, kur va, šulinys. O, seniai ten yra, karočia, mechaniniai modai, kur tipo nėra jokios tipo elektronikos, ten realiai kaip gaunasi tipo, ten nėra čipo jokio. Tai tu tiesiog įpisi dvi baterijas, karočia, jos kontaktina ir iš karto kaitina tipo kaitiklį, tipo, realiai. Tai ten, ta prasme, aš esu matęs, kaip sproksta tie veipai, tipo. Yra išnešę, karočia, pusę galvos vienam čiuvakui veipas, nes ten su trim batarkim buvo, karočia, toks ilgas. Mano metu, kas žinosit, karočia, toks bronziniai, varinio spalvos, karočia. Blet, jų visai pritavos. O tai tavo metu, pažiūrėtų, tokį dalyką atsimeni? Ne, seniai, čia jau mano tema. Arūncė. Aš tai tokį atsimenu, jo. Bravo, šitą darėjau. O jūs darydavot namuose vynus? Darydavo jūsų tėvai vynus, taip pat jis paturėdavo tą didelę kolbą kažoje, pripildavo ten sulčių, kurios rūksta ir būdavo tą pirštinį. Pirštinį, kur jo, kur plečiasi. Mano nedarydavo, bet eidavo į svečius, atsim, pas visus balkonuose būdavo. Taip. Samanė ir šitą dalyką atsimenu. Kam? Samanė ir šitą dalyką atsimenu.
Samanę? Turiu samanės chatui, norit? Ne, labai ne. Aš tai jau stengiuosi nebegerti. Čia gavau tą butelį, kur buvo Katlerio podcastas ir padovanojo tos labai gražus butelius. Tipo. Atsimeni pas mane chatui buvo, tas rodžiau tau. Karo, taip, taip, taip. Visiems, kas ateina, visiems nėra, kad ten daug žmonių ateina, bet tipo, tu dar pas mane nebuvo. Nebuvau. Tai reikės, karo, čia kripys gal šiandien nori. Nenori. Bet žinau, kada galėsim. Penktadienį važiuojam į UTMA. Teisingai, penktadienį važiuojam į UTMA. Tai aišku, kad aš važiuosiu į UTMA. Ar aš nevažiuosiu į UTMA, aš važiuosiu į UTMA. Ir aš ten būsiu ambasadorius į UTMA. Man atrodo, aš vėl ten reiksiu šauksant visu. Man šiaip žiauriai patinka. Smagu, statysim šaibas, vieni su kitais lažinsim. Man atrodo, visi komikai važiuoja, ne? Emilius Antanas būtų patraksis. Jo, jie sakė, važiuos, nežinau, ar jie liks Kaune, bet... Mes tai liekam, nes mes dar kitą dieną ir Klaipėdą varom. Jo, atvarykit, nežinau, jeigu žiūrite iš Klaipėdos, varysim jau pamaiką pas klaipėdiečius. Nepažįstu, tu susipažinai, man atrodo, paskutiniam renginį. Aš buvau susitikęs su vienu iš jų, tai žiauri fainas švakas, labai labai jokingas. Ir, aišku, visi yra už mane vyresni, taip. Mm-hmm. Vyresnis bišas, taip, bet jaučias, kad, nu, kiek vyresnis už tave. Vyresnis už mane, bet jaunesnis už tave, tai toks švakas. Mm-hmm. Labai fainas švakas, labai gerai improvizuoja, karočia. Labai faina buvo susipažinti. Pamatyti naujų veidų, žinai, kur kitam Lietuvos gale kažką, žinai, daro, čia susitinkam, tai senia, labai noriu nuvažiuoti. Apie Klaipėdą. Mes dabar turėjom 3 dienų turą su Laura ir Simonu. Taip. Pasirodėm žvejų rūmose. Prieš 200 pem žmonių. Mes buvom pirma komikų, šis pirmas komikas, kuris to didžiojo salį pasirodė, aš esu. Na, aišku, nebuvo pilna, bet ten buvo visos pirmas eilės užimtos, tamsų, koks nesveikas jausmas. Yes. Da, ir publika žiauriai gera. Šilutė iš viso, ten kosmosas, kur mm-hmm. 2 metus iš eilės sunkiau sekęs šiais metais, wow. Nu, bet gal dėl to, kad jau ir patobulėjau. Mm-hmm. Tai, belia kaip, ateikite pasirodymus ir jūsų turą. Ja, mes irgi ir... darom turą dabar. Tai vakar va buvom Vilniuje, šiaip dabar bus daug pasirodymų, dar 8 gal. Mes yra. Ai, ir va, dar apie tos pasirodymus šnekant, čia datas pamatysit description'e. Darysim ir su tavim Palangoj, taip. Ir su Arunce Palangoj darysim dar. Šiaip aš labai laukiu vasaros, nes man atrodo, mes ten sėdėsim pajūrį visą laiką, žinai, nes realiai pagrindiniai gyvai bus tipo pajūrį. Tai, o jo, aš irgi laukiu vasaros, todėl kad nuo birželio pirmos turėčiau pradėti startuoti su savo solo pasirodymu. O kodėl tu ant vasaros sumastėjai? Aš galvau padarysiu kitaip, truputėlį, negu kad visi kiti daro. Aš manau, pradėsiu bent jau planuoju dabar teistinį pasidaryti birželio pirmą dieną, o paskui žiūrėsim bukysiu datas kur kitur. Aišku, išvažiuosiu prie jūros, pasidarysiu veitelį tūrą, kad būtų Nida Palanga, Klaipėda, žinai, iš kokia šventoja, gal dar prasukti ir paskui jau ant žemos jau važiuosiu tada per visus miestus. Bet šventoji prikolas po Šilansko, na. Ir kai sakiau, kad darysiu dideliuose miestuose, tai apgavau, darysiu viso Lietuvoje, važiuosiu visur, kur tik galėsiu. Koks tai Vilanas apgavo, čia visus. Vilanas, Vilanas. Nykščius, šiais metais pasileisiu, specialą darysiu, filmuosiu video. Nu, žodžiu, užsikursiu tikrai jau. Jau nusprendžiau. Jau kiek laiko daryt. Programos turi? Pusę. Pusė, ne? Daugiau negu pusė, iš tikrųjų turiu, bet žinok, aš galimai perdarysiu viską iš naujo, tiesiog pilnai. Noriu naujų, taip. Jo, noriu naujų, kur aš noriu pasidaryti, turiu idėjų, turiu pasirašyti premijus, reikia tiesiog atsisėsti. Bet tai buvo, turiu mėnesį pusantro pasirašyti. Taip. Aš padarysiu tai, kas yra neįmanoma praktiškai, aš padarysiu tai, kas yra neįmanoma, aš dabar viską skirsiu tik tam jėgas ir padarysiu. Tai va, tai bus labai labai smagu, žodžiu. Šiaip, pala, aš jau turiu datas vasaros, jeigu planuojat atostogas, aš to jums pasakysiu. Nes užsibukinau 4, man atrodo, ar 3 datas tikrai jau kablyje Palangoje vasarą. Tai jo, birželio 22 dar nežinau, kas bus, bet jeigu norėsi tavo, galėsiu solo atiduoti. Bet rugpjūčio 3 pasirodom su tradicinė šeima Palangoje, rugpjūčio 9 su eitimu darom reunioną. Taip. Žiauriai laukiu, kada Justinas Visickas išeis į paplūdimį. Jo, nes mes turim tendencijų su Visicku susipykti. Jo. Taip, nes jisai, karočia, išsirengė, įsijungė su Simpsons valgo tos kukurūzus. Mes vėgame nam kambarį, aš tai kančiainu, aš drožinu, tipo prie jų, nes man tai jokių čia problemų. Ir aš, karočia, praeitą kartą buvom, karočia, Palangoj, tipo, apačio mėgas taškė, karočia, su visu Vizgirdu. Jūs viršui, karočia, tas Kristus nusmygo, pradėjo knarkt, karočia.
Visitskas prieš miegą. Sako, Zimo, bet pažadėk man. Pažadėk man, kad nedročinė. Sako, what the fuck, blėta. Mes suaugę žmonės esam, mes visi esam berdai. Taigi aš nebaigiu tavam pagalvės. Aš kaip normalus, sofistikuotas, išauklėtas jaunuolis, baigiu iš servetėlio, kurią paskui palieko ant spintelės ir išvažiuoju iš bukingo, blė. Karočiai, tai Visitskas irgi nakon nusmygo iš karto. Pisau šakalį jam. Į batus, karočiai, čiuvakui tiesiog. Aš atsimenu, jau smiginėjau. Ir tas mažiukas kambariukas ant lovos, viena šalia kitos, miego ir kažkas krebužda, blėt. Ir primeno labai garsas, kaip pelė, nu, tipo pelė kažkur juda. Pasižiūri Visitskas, krūzus. Senu, blėt. Ir nusipirkęs tų vaikiškų, kur nu jau niekad nebepirksi. Žinai, kur yra, tu kukurūzų, tu jų nepardavinėja mažom portėm. Ten yra, blėt, jo. Po 8 litrus, karočio. Į tokį pysės, karočio, žiūri Simpsonus. Tai laukiu šiaip su visais. Jo, šiaip, faina. O Rugpjūčio trampirmą uždarysim vasarą va, su Arūnas Garšva, Tomašas Rinkievič, Vyta Žyba ir aš. Keturiesi. Nice. Ir žinai, kaip vadinsis, kurortinis romanas. nice. Aš karočiai, jums turiu vaikinai pasiūlymą. Ar jūs norėtumėte sudalyvauti vasarą projekte. UFC? Ne, dvi savaitės, vadinasi Sieklos ranča. Mes važiuojam prie jūros. Aš girdėjau šitą. Aštuoni vaikinai, aštuonios merginos, 14 dienų, daug turinio užduotis, 10 tūkstančių eurų piniginis prizas kešų. Jo. Ką tu čia kur papasakai? Ar jūs norėtumėt sudalyvauti tokiam žaidimui? Pliusų minusų vakarai, užduotis, iškrenta, kiekvieną dieną iškrenta po vieną žmogų, galiausiai po dviejų savaičių lieka du žmonės. Aš būsiu vilanas, iš kart sakau. Viską filmuoj, viską realiai filmuojam, tipo, mes padarysim naują psichas piso raudoną, man atrodo, šią vasarą, kur nais, čia bus, manau, kad gali būti mūsų kelias žvaigždės. Sieklos ranča, ne? Sieklos ranča, taip. Blet. Tai jūs, karočiai, pagalvokit. Tu vedėjas būsi? Aš būsiu vedėjas, aš ir Eglį Grigaitytę, galimai. Aš jai dar nesakiau šito. Aš tiesiog sakau per podcastus, kad Eglį Grigaitytę bus vedėja ir man atrodo, kad tiesiog jinai bus tokia, ajo, tugi aš ten tą renginį turėsiu. Jei pašaliniai žmonės ateina savo, kad jinai bus sieklas ranšus vedėja. Jei sakys, tai mes tau Liepos mėnesį nieko nebukinom, nes mes girdėjom, kad tu ten dirbsi dvi savaitės. Ar kur ką? Tai tu jos vadybai parašyk. Ne, šiaip reikia parašyti. Bus paprasčiau. Okay, o tai jau turi dalyvių sąrašą, preliminarą bent jau, kas dalyvauja? Iš komikų, tai kadangi šitą užgimė idėja, tipo savaitės rife, kai buvom aišku, savaitės rife, žinai, nes irgi gera šizuha, tai sakė pasirašytų, Emilis su Unčiu jau tikrai varytų, tipo, aš manau, kad aš su Emiliu, vykti su Marku, manau, galėtumėm pričiešinti, Pauleką kokį reiktų paimti, manau, Vaitekūną, jo, galvoju, jūs, tipo, būtų tėma. Na ir norėčiau merginų gal populiarių, gal kažkas turinio kokių nors kuriejų dar. Aš galvoju, kad mes su Emiliu būsim pats neįdomiausi ten žmonės, tai yra, kad mes tiesiog mėgosim iki 12 dienos, o, paskui varysim į salę, ten barikai baisim. Tai jis niekur, pagal viską, tai neturėtų jūsų niekur išleisti. Valgysiu niekur negalėsi. O tai nebus salės? Ne, jūs dvylikai. Tu ne joko, kaip aš tai salės bus? Jūs karočiai 14 dienų būsit uždaryti ranč. Tai čia minus 5 kilogramų lieso vandens. Ir dar, karočiai, jūs gausit kiekvieną dieną tiek kalorijų, kad jums labai lietai pradėtų kris svoris. Nu nebesvaik! Jūs kiekvieną dieną gausite 2400 kalorijų. Ne, ir jums žiauriai lietai pradės kris svoris ir jūs tiesiog jau į pabaigą vilkai redlininsit ir pizdavus. Neįmanoma. Ne, ir tada Arūnė pradės pizdint maistą iš Antano, karočia. Pradės damušinėti, sako, man reikia, ten prasidės, ten bus, karočia, ilsi. Aš realiai... Sieklos ranša. Sieklos ranša. Jūsų žydruosis ekranuose jau šią vasarą. Aš gal džinglą sukursiu tiesiog. Jo. Nežinau, tai va, karočia. O aš trepa. O mesgi su tuimi Barsą skrendam. Taip, labai laukiu dar Barceloną. Birželį 30-ą įskrendam. Vakarėliai. Karštos moteris. Narkotinės medžiagos yra visa tai, ko aš nesu bandęs ir nebandysiu, nes labai myliu savo mamytą. Bet galimai bandys Deividas Vizgirdą. Ne, šiai būtų gerai, kad jisai jokas jokais galėtų į koją susitvarkyti iki mūsų kelionės. Tai man atrodo, susitvarkysim, turėtų jau gegužės pradžiui nusipti, bet tai jis blėt naujas susilaužys. Bet pasiva būtent, pasi trapus konelis. Nu yra tas, kad Vizgirda labai lūžta. Jo, jisai pasis nuo fulės supistos tos kojas, man to sakė, karočiai. Sakė, nu varė pas gydytojai, tai po vieną peršėtą, sako, blėt švieskis ir kitą čia pizdą.
Žiūrėliai su gydytas kaip su mechaniku šneka. Čia gofra vyrinti reikia, čia pizda pas tavi yra. Čia, na, čia, čia kūro trys savaitės. Man vis dar akysio stovė tas vaizdas, kaip jisai per fulį susibarsti, aš ne, aš ne. Aš niekada... Aš niekada nemačiau tokio lėjimo susilaužimo kojos, kaip pas jį buvo. Čia yra kosmosas visiškas. Tai kad žinok, ir šitas buvo neįspūdingas. Jisai kaip džeksimas. Kosmosas, ir čia irgi dabar oro uoste ant lagamino užšoko. Nu, senis. Neužšoko, užkliuvo. Užkliuvo. Nu, bet taip, žinai, nieko. Jaunas, kruočiu, dar pasveiks, taip, viskas bus zaibys. Žodžiu, aš dabar vėl klašneikėjom, čia kažkaip apie to sporto sėkmės ranšą, atsiminiu bairį vieną man koks buvo. Aš kažkada labai seniai ten dirbu treneriuką, ten, žinai, ir kažkaip, aš ambicingas bičas, galvoju, reikia kažkaip prasireklamuoti save. Ir aš susiradau portalą kažkokį ten, žodžiu, internetinį, kur skelbiu kažkoks ten, žodžiu, skelbiu. Skelbi LT. Ne, paslaugos.lt, man atrodo. Tu gali susimokėjęs ten 5, man atrodo, eurus ar ten lietuvius per mėnesį, sukurti savo puslapį, kur tu tiki savo paslaugas. Ir ten, kruočia, viskas yra ten nuo... statybininkų iki, kruočia, ten vos ne erotinio masažo, žinai, šitų. Ir aš pasirašiau, kad aš, tipo, su treneris. Ir aš ten parašiau, kad aš treneris esu plataus profilio. Tipo, jeigu reikia, tipo, galiu į salę kartu nueit, ten pasportuot kokį boksą, dar kažką, žinai, imtynės ir panašiai. Ir, ne, ir ten nėra taip, kad man ten labai daug žmonių prirašė, žinai, bet kai kas parašydavo. Turėjau net vieną nuvažiavimą, man atrodo, iš šito, į namus, tipo, žinai, ten pas vieną tokią moterį. Bet... Čia nieko, aš tikrai tik treniravau, kuriuos. Ne, aš buvau dar per jaunas, kad taip išspisinėčiau, iš tikrųjų. Ir žodžiu... Naikintuvas atvyko. Ir žodžiu, man parašė bičas. Dabar, nebeatsimnu, nei vardu, nieko. Jis man rašo, sveiki, ar jūs treniruojate imtynės? Tipo, aš tipo, rašau, jo, viskas tvarkoja, galim sustarti tipo, laiką, vietą, kur kada. Sako, viskas okay, bet... Sako, pas mane imtynės, tai tokio, biškį kitokio pobūdžio yra, negu įprastai. Taip, rašau, koks čia per pobūdis. O mes galėtume imtyniauti tik tai su trumpikėmis. Tokį, tai man šuolė, žinai, sako, nu, what the fuck, ne, tai, sako, nu, tai jūs pagalvokit, nes aš siūlau labai daug pinigų, sako, ko jūs norėt konkrečiai. Sako, aš turiu fetišą imtynėms su nuogų vyrų kūnais, tipo, nu, tipo, kad nuogas vyras, kitas nuogas vyras ir mes kartu imtyniaujam, žinai. Aš rašau, sakau, žiūrėkit, sakau, už tokiais dalykais, sakau, neužsiminėjau, nu, tikrai ne, žinai, ir aš ten buvau nusistatęs, kruočiai, kainą, gal 5 eurų už valandą treniruotis, jis man rašo 200 eurų. Aš toksai, blėt, gal pohui. Taip, nes jisai man parašė, žinai, kad ten mylėtis, bučiuotis, ten liestis nieko nereikės, o kad tik tai simptinės sutriusis, taip, žinai. Jo. Ir aš rašau, nu seni, ne, nu what the fuck, tikrai ne. Ir jis man paskui rašo, o koks jūsų ūgis, koks jūsų svoris, taip, žinai. Aš sakau, tu durnas, ko tu nori, taip, iš manęs, žinai. Nu, sako, bet jūs kažkur apie 1,80 m, nes sveriat kažkur 75-8 kg, taip, ir jisai bičas atsiekė mane per tą paslaugų portalą, nuėjo mano Facebook'o, nuėjo mano Instagram'o, pasižiūrėjo mano visas nuotraukas, įvertino mane, kad aš jam atitinku jo fetišo kriterijus, ir paskui parašėme per tą paslaugų portalą, ir taip, kad aš atvaryčiau pasižiūrėjai. Aš jam sakau, jisai mėnesį laiko man spamino, karočiai, man parašė, ten siūlė jau paskui finalį net po 350 eurų už valandą. Įsivaizduoju, aš draugelėm papasakau, sako, tu durnas važiuok, taip, žinai, aš sakau, ne, taip, žinai, čia realiai. Kiek reikėtų, Rūzis, už kažkokią sumą, 2 štukos į valandą važiuotum? Ne. Gerai, 5 štukos į valandą. Kaip? 5 štukos. Dabar vėl Tomašas užsirašinė. Taip, pagal, mes su tavi, mes esam Raulinė, jo, tai tiesiog tą patį, tiesiog mes be Maikio ir visio. Bet jisai, supranti, jo, bet tu žinai savo varžovo kėslą kitokį. Mes, kai su tavim Raulinam, ne, tai mūsų užduotis vienas kitą užsmaukt, kad nekvėpuotum ir numirtume. Žinai, čia reikia, o jo tikslas yra erotiškai pasitenkinti šito dalyko. Tai supranti, nuogiai su triusais, tai dabar aš su jo imtyniauju. Aš dabar su jo imtyniauju, man reikia jį permės per petį, bet aš negaliu, nes jo štolcas remiasi man į užpakalį, supranti? Vakame yra kročio problema. Ir kai tik tipo, okei. Okay. Aš tada, šiaip iš tikrųjų, dabar jeigu vis man parašyt, aš pagalvočiau, ko ten tas, važiuojam, žinai, bet man labai nedraug trūktų iki to, kol aš išgirščiau bent vieno jo, ir aš...
O taip, smauk. Smauk mane, Arūnai. Ir aš tada tikrai, žinai, nu... Nu, tai buvo, aš greitai perėčiau į boksą po šito dalyko, nes... Ne, žinai, aš parašyk man, aš galiu pasitavim paraulint, bet aš tai pasmauk. Bet, nes aš nežinau, aš kokia mano kaina būtų, nu, neįsivaizduoju. Ne, aš nesutikčiau, aš negaliu. Nu, čia yra man... Du Martinio disko klube, vat, ir visą tavo čia man yra, čia yra, aš nesu homofobas nieko, bet čia man yra priešlikštų, čia yra... Keista, tipo, jeigu tave traukia moteris, o ne vyrai, tai tokie dalykai. Gali bet primesk, bet tai šiaip bičas, kas keista, o jeigu jis man būtų neparašęs, kad pas yra toks feiders ir tiesiog būtų parašęs man, tipo, varam imtiniaut. Ir jis visą laiką su manim imtiniautų, norėdamas... Šiaip labai garbingai pasielgė, sakyčiau. Nu, šiaip labai, jo, iš to, kad tu papasakai, tai jis atrodo, kad visai normaliai komunikuoja. Tipo, nėra krypi, tiesiog, tipo, turi tiesiog, tokį dalyką. Jo, jo, žinai, ir aš dabar labai užjaučiu panas, tipo, žinai, kurios bendravo su buhūrais, kuris tiesiog bendravo su jom tik dėl to, kad norės išpis, žinai. Jo. Dabar pagalau, tas pats būtų man. Toks irgi, ne? Jo, kad, tipo, su manim nori imtiniauti, vien tik dėl to, kad kažkas nori ištolti. Bet jo, ūgis, svoris, toks labai kaip įdaiktas, žinai. Taip, žinai. Ir, iš tikrųjų, bet nėra čia keistas veidešas kažkaip, ne? Nu, blėt, ne, nu, čia toks labai primatiškas, nu, taip, aš tai suprantu logiškai, kodėl. Nu, jis nori, kad uždominuotum. Nu, jo, arba jis. Tai, žinai, panom irgi patinka. Jo, ir jisai man ten, žinok, jisai man smulkė prašinėjo, prema kaip gala, kad išsaugau čia, tu eik su jis ten prašinėjo, kad... Turbūt tam senam telefone, kur daug baterijos talpyklos yra. Darbiniam, Arūncijo vadino, tai darbinį telefoną. Jisai net aprašė, kad scenarius, tipo, bus, kaip mes ką darysim, tipo, kad pirmai aš jį lengvai užsmauksiu, tada jisai mane lengvai gerai, užsmauksiu. Gerai, čia jau krypi. Kad, tipo, viską ten rašė, žinai, ten vos neišsitept, kur aš čia dar reikės, nu, ten kosmos, asanas, kai pradėjau ten skaityti, nu, na. Aš tai manau, kad yra dar tikimybė, kad tave būtų gabalai sukapoja ten. Gali būti, gali būti. 100% tas scenarius buvo ne šiaip sau sugalvotas, aš turiu įtarimą. Aš būčiau lengvai pasmaugęs, sakyčiau, nu, gerai, dabar tu mane lengvai smauk. Kaip jisai, aš tai visau dabar tu. Tiesiog tai va. Ir jisai realiai mane, aš tiesiog, gerai, gali paleisti. Ir aš jau atsimirku, kur va surištas bagažinė, kur nors taip, žinai, per plėdukų atsibūdė. Arūncija tiesiog atsisika visos sienos medinės, blėt, virvių prikabinta, karočia. Arūncija, karočia, papuja prišti, karočia, su virvių, kaip ir BDSM, karočia. Bet žiūrėk. Ir su tuo, karočia, su tokiu raudonu kamuliu burnojina. Apsukim situaciją, o jeigu moteris būtų taip parašius? Važiuojam, dabar aš irgi. Aš kartu, aš nesimilėsiu su to moterim, nes neleis man niekas, bet aš pažiūrėsiu. Blena, bet šiaip geras kampas, ką daryti, jeigu tai parašo moteris. Taip. Jeigu tu esi santykiuose, aišku, tai negali taip daryti, žinai. Tik keista. Bet palauk, bet jeigu... Bet čia skaitosi seksualinė paslauga. Va būtent. Gerai, erotinis masažas irgi čia skaitosi seksualinė paslauga. Erotinis masažas nereiškia tiesiog... Kad jis nusmauko. Ne. Tai tiesiog masažuoja tavo ragenės zonas, ten kiaušiukai, tai ir tai, bet ir nusmaugo, tikrai turi nusmaugo. Ir kadželinį? Aišku. Tikrai? Kiek kainuoja šitą paslaugą? Apie 5 eurų valandą. Nežinau. Kiek? Bet Olandijai brangiai labai geročia. Nu, nes... Blema, dabar jo, jeigu tai parašytų panatą, aš nežinau, tikriausiai... Man tai būtų keista, iš tikrųjų, toks, jeigu tiesiog atvarytų, tipo... Ta prasme, yra netgi masažų salonai. Mes yra, erotinio masažo salono, yra, tikrai yra toks dalykas. Man tai šiai būtų keista, jeigu pana tiesiog, jeigu aš su to pana visiškai nesu bendravęs ir jinai man tiesiog parašytų atvaryk pasipist. Žinai, toks, kad tipo... Bet čia realiai praktiškai toks dalykas. Žinai, kas yra, tipo, nes man atrodo, kad čia yra labai plona riba tarp to, kad tiesiog tu nori pasimtiniauti ir paliest biršą, karočiai, ir kur tu nori seksu su jo, tipo, žinai, tai jeigu mes imtiniavim su tavim, tipo, ir glomnėjimės, varame lovo, tipo, what the fuck, kam čia, žinai, nebent čia yra, nu, jo, fetišas, tada, tipo, žinai, kur gal tu kaip tik nenori, kad tu karjera, galima karjera... Prašau, yra 4 masažo salonai. Parašy, gal atsiuskia meilą. Reikalavimai mėginas. Pilnametystė, patraukli išvaizda, punktualumas. Griežtai per 15 laiko minučių nusmaukyti. Laiko turi. Gebėjimas rasti bendrą kalbą su klientais. Anglų rusų kalbos žinojimas, neturinčios patirties masažo srityje apmokys masažo specialistai. Tereliai, norėjau tapti treneris ir vos nepatapau pidikas, karočiai. Aš ne homofobas, bet... Tai iš to po to karto kažkaip išsidrynimo, aš paskui tą... O su manim paimtiniautum tik su driusikais? Tai išku. Galėsim varyti parolį, kad šiandien seniai buvom. Jo, reikia varyti būtinai parolį, karočiai. Paskui dar turėjau, karočiai, įvykį žodžių tokį irgi su to pačiu paslauga.lt. Galima, kokie keisti iš tikrųjų žmonės yra, aš nebesuprantu. Na, tai man parašė pana, tipo, kad nori boks pasinirodžių. Na, jinai, tipo, rašo, bet nori, tipo, Vingio parke, karočiai. Nori Vingio parke, nu, grina morė, tipo, dar plus vasarą. Galiu paskambinti erotinį masažą. Nu, aš galis ką ne. Ne, bet man atrodo, kad visai nu, nėra gal lengvas tų merginų gyvenimas ir darbas, tipo, tai man čia toks... Taip, gali pasu. Aš noriu paklausti, kokia kaina tiesiog. Da, bet jeigu neišsipisinėjai, tiesiog paklausti. Ne, aš tik tikrai ne.
Ai, aš dar vieną dalyką žinau, paskui pasakysiu apie tą erotinį masažą. Sveiki, Laura. Sveiki. Radau jūsų kontaktus Skelbia LT. Norėčiau pasiklausti, kokios yra kainos ero masažų ir ne tik. Ero masažas 100 eurų, bus varalinė 120. Jeigu kažkas 20, tai valandėlė. Supratau, ačiū jums labai, gražias dienos. Gerai, štai kas ką. Turit kešą. Turit kešą, važiuoju, gražiai tą lavą. Na, iš tikrųjų, blėt. Oralinis, kiek sakė, 100 valanda, daugiau jeigu 200. Tas skelbimas, kad erotinis masažas yra tiesiog skelbimas erotinis masažas, tai iš tikrųjų yra... Tai aš irgi taip ir galvojau, kad tiesiog užsiema... Taip, čia tiesiog papščiausias dalykas. Nes, tipo... Žinai, tas dalykas nekeisis labai iš tikrųjų. Puh, kažkaip pasimėčiau. Kažkaip nežinau, toks jaučiuos. Taigi užsako visą laiką per gimtainis, būna užsakinėjo tokius dalykus bičiams, taip panašiai, žinai, viskas. Aišku, nu, kad per kokį gimtainį paskutinį kartą buvo užsakyti. Man per 16. Rimtai? Ne, per gimtainį, gal per Bernvakarį gal labiau. Per Bernvakarį. Panašų dalyką, žinai. Per Bernvakarį mes taip nedavome. O jūs esat kur nors kokia šaly, kur tai yra legalu, turėjo patirčių su aš sex, sex workers? Aš niekada gyvenime neturėjau lytinių santykių. Už pinigus, niekada gyvenime. Aš nekaltybę pradėjau. Nu, seni, čia kaip skaičiuosiu, tai jeigu tu, pavyzdžiui, įsiveži paną į deitą, karočią, nuvarot prabangios vakarienės, karočią, išleidi 100 eurų, tada, karočią, nupirkėjai 4 kokteilius ir tada galvas, kad tu už tą deitą išleidi kokius 300 eurų. Tai da, tu džentelmenas. Tai tu už dyką pisais? Ne, nu... Nu ne, tu čia dabar tai viskas, tu dabar įmeti kūno kortą, karočią. Ar tu išleidai pinigų? Nu, tu ne tas pats. Gautum pasimylėt su mergina. Ne tas pats. Nu, kodėl, ne tas pats. Aš neleidžiu pinigų ant panos, norėdamas, kad jinai paskui man duotų įpist. Man to nu, ne. Nu, bet. Šiaip, jo, nu. Bet jeigu tu tiesiog eini į deitą, pavyzdžiui, su mergina, kuri tave traukia, jūs, kaip ir žinot, kad jūs ne... Gal nelabai karočia būsit ten kartu, bet tipo, šiuo metu jums smagu zaibi, žinai. Na. Jo, tai vadinas, jinai tau patinka. Tu visai norėtum su jie turėti gražią fizinę akimirką, jo? Aš bandau gražiai žodžiai nesakyti, no. Mamul, karočia. Jo? Na. Ir tada tu galvoji, ble, žinai, kanakui, zaibys, merga, karočia, nenoriu vien tik tai pasipisti, reikia dar kažką, tipo, davai, nakui. Kad geriau būtų pasipisti vėliau, dabar dar ir huijeną deitą naisim, jo? Na. Tai vadinasi, tas huijenas deitas yra tam, kad vėliau geriau pasipisti, jo? Nu, ne, kodėl ne. Nu, kodėl ne, nu tai. Nu, ne, nu, tu... Ne, aš jau aišku, kad ne, nu, tai tugi, kad tu parini mani. Ne, sąmonės čia, ne. Aš netoks. Ne. Nu, aš, pavyzdžiui, kai buvo, man kiek buvo, 18 ar 19 metų, važiavom su draugais į Eurotripą, aš tikrai buvau pienius, strasdanotas, panom nepatikau ir aš žinau, kad aš būsiu raudonų žbintų kvartalė, buvau atsidėjęs 5 eurų. Aš apėjau porą ratų, išsirinkau favoritę, kuri man parodė pirštukų aš, ir viskas. Ir aš padariau... Amsterdame čia buvo. Amsterdame, jo. Amsterdame. Ir kokia gera buvo. O dieve, gal dėl to man blondinės ir labai patinka. Žinau, gali būti, kad tas pirmas... Tas, nežinau. Aš noriu tiek pasakyti, bet reiks karpyti viską. Ne, nu tai, o tai ką čia kar... Gėjimai. Užpipink. Jo, aš šitą užpipink. Ta vardą galiu užpipinti. Nekirpto užpipink. Bet, nes aš irgi buvau dabar Amsterdame, raudonų žibintų kvartalę, žinai, tipo. Tai, nu, blėt, pasakau savaitės rive, bet toks, blėt, nejauk, žinok, įsivaizduok, vidury dienų žiauriai šviesų, tipo. Aš pasukiai tą, karočią, skirs gatviuką, tipo, ir prieš tai vaikščiojo vaikai, tipo, su tėvais už rankų pasiėmė, ir dabar, tipo, tiesiog suaugusius motis, taip, man rodo, tipo, ir aš toks, blėt, iš nejaukų, yra, iš nejaukų. Aš buvau naktį, buvau išgeras porą laus. Gavai papist, ar padarė gok? Viską. Viską, tai viską, 5 eurų kainavo. Blėt, infliacija pasikeitė, žinau. Kiek dabar? Dabar nuo 7-100, tipo. Nu, bet čia praktiškai nieko. Bet čia tos, kur vitrinose, tipo. Jo, gražios. Nu, tipo, tos, yra dar tos, kur, tipo, yra kur pisi, tipo, į bordelį, į agentūrą, tipo, į kambariuką praeini tada, aha. Ir tada praeini ten dar. Gauni rinktis kažką, ar kaip? Jo, su to gavimu rinktis, tai man, karočia, pasakoja vienas bičiulis komikas, nesakysiu, kuris, bet sakė, kad Berlyne yra, tipo, žoskai, kur tu, tipo, ateini, atsisėdi, yra, tipo, normalus bordeliai, tu, tipo, atsisėdi ir pas tave eina panus vieną po kitos, tipo, ir tau reikia vardą prisiminti, tai išsirenki, tipo, ir sėdi su kalačiuku, gerai, tipo, ir taip. Tokie dalykai vyksta, kur čia tai vyksta? Berlyne. Bet aš nežinau, blėt, man atrodo, kad aš kažkokia, yra kokia nors gal gera lietuviška dokumentika arba užsienį, kažkaip man atrodo, kad
Tipo, šiaip, kad mažai, jaučiu, na, pusę procentų sex workerių, tipo, yra to, žinai, kur, tipo, tiesiog man patinka pistis, man kitas daibys, aš nenoriu kito darbo. O kitas, manau, kad gal tiesiog dėl kažkokių sunkių aplikimų. Bet tikrai ne dėl iš lengvo gyvenimo. Jo, būtent, žinai. Tipo, aš dabar tikrai neįčiau. Tai man taip atrodo, biškai, jo, bet, nu, tipo, kažkaip palaikyti tą kultūrą, toks irgi. Galėtumėt būti prostitutais, norėtumėt būti? Ne, be šansų. Be šansų, o tu? Blet, aš tai manau, kad galėčiau, aš norėčiau būti... Viniotumės iš pinigų. Vyresnių moterų toks labiau... Žigolo, kročiai, yra žodis, ne? Nu. Vyras prostitutas. Tai aš toks, blet, nežinau, čia toks... Sto prostitucija toks kaip ir, blet, kitose šalyse, jeigu yra legalu, žinai, tai tipo gal ir okei, bet tada vis tiek irgi pradedu galvot, kad, nu, blet, tipo... Nu, karoči, aš nežinau, aš neturiu... Aš tai pilnai esu už, kad būtų legalu. Aš už, kad būtų legalu, bet tipo, aš pats tai nenorėčiau palaikyti. Nes mes puikiai tipo. Žinom Vilniuje, kur stovi tos moteris. Aš nežinau. Open mic'as netoli visiškai, nors ranka paduok. Arūnas žino dar ir kaip. Kur pasies yra veidrodėlis, ten buvo statybos simnų. Tos USB plokštės sukaltos, veidrodėlis pakabintas, kad jos pasigražintų prišlipdamas į automobilį. Vat šitas tipo, dalykas... Nu, tipo, jeigu mes žinom, tai nahu mes nelegalizuojam. Jo, man atrodo, kad legalizuoti yra zaibys, nes legalizavimas padeda atsikratyti šešėlio, garantuoja kažkokias teisės. Tipo, tu, pavyzdžiui, norėtum būti prostitučių profsąjungos karočiavio pirmininku. Tau reikėtų, karočiai, derinti, ateitų į prostitučių. Aš žinau, kad man tiktų, bet aš nenoriu. Ne? Įsivaizduoju prie Seimo 200 tūkstančių prostitučių, prašo taip, geresnių sąlygų, taip. Daužo langus. Tai va šito dalyką, va, ką aš galvoju, kad tipo, bet čia, žinai, čia... reikia legalizuoti, kad galėtum okay. Sutvarkyti, kad nebūtų, kad abjūzina. Na, aišku, vis tiek irgi gali būti abjūzina ir legaliuose darbuose žmonės abjūzina kartai, žinai, bet tipo... An kiek, aš tai nežinau. Tiesiog apsaugot gali žmonės taip. Čia labai toks kažkoks filosofinis dalykas, nes an kiek čia yra moralu, an kiek čia yra teisinga, an kiek yra teisinga. Bet tai yra seniausia profesija pasaulyje. Tai yra seniausia profesija pasaulyje, bet vėlgi šita profesija atėjo ne iš gerų, nežinai, ne iš gerų intencijų. Tipos, bet tai buvo, tai profesija atsirado todėl, nes buvo paklausa, nes buvo patronai, žmonės, vyrai turintys pinigų, kurie eidavo į bordelius ir ten valgydavo kiek. Ir ne tik, bet jeigu dar Romos imperijos laikais ten ir maži berniukai ir vaikai bėgiodavo. Čia yra moralu. Taip, ne maži berniukai, bet man atrodo Romos laikais, karočia, kad ten nuo 13 metų jau skaitydavosi. Jo, bet jūs ir nepamirškit, kad mes kalbam apie Romos laikus, kur tu galėjai 5 metų bet kada užsilenkti, pažinai, dėl belenko. Ne, Romos seniai, Romos laikai, jeigu prie kokių gerų imperatorių, ten tipo, tai visai zaibys buvo. Visiškai kitokios sąlygos, negu kad dabar gyventi, žinai, ta prasme, aš manau, kad tu gali sugalvoti tikrai geresnį būdą, kaip tu pragyventum už minimumą kažkur atsistojus. Karočia, dėl to amoralumo, ar čia yra amoralu ar ne, aš tai galvoju, kad, taip, aš nesakysiu, kad tas, kuris taip daro, kad čia yra amoralu, žinai, jeigu yra du žmonės, kurie susitarė karočiai ir jiem yra zaibys, tai jūs darykit, ką jūs norit. Bet aš kažkaip galvoju, kad plėt, gal kažkaip aš pats nelabai norėčiau, tipo, žinai. Aš tai manau, kad ne tai, kad nepalaikyt, bet tipo tiesiog. Kitas dar dalykas, ane, iš kitos perspektyvos pusės lygos. Taip, žinai, nes... Ne, ten, jeigu jau normalius, tipo, tai jos vis tiek visą laiką tupisės su apsauga ir dar, tipo, jos, nu, tikrinas vis tiek. Ai, jeigu tu jau eini pas normalias, žinai, tokias, tipo, kur jau dachoja babkį kainuoja. Bent jau aš taip eskortas. Girdėjau. Ir čia tik čia dar reikia pabrėžti, kad čia nešnekam tiesiog tik tai apie moteris, yra ir vyrai. Jo, ir vyrai, mes čia apsakysim. Neįžiūrėl kažkokią sekizmą. Aš tai nežinau, jo. Šiaip dar apie tos dviejų žmonių sprendimus, kad šią savaitę Vilniugi susitokė simboliškai du vyrai, kurie 52 metus jau kartu gyveno. Jo, buvo galima. Wow, sveikinu. Jo, graži ceremonija. Sveikinu. Vitalijui 70, Albinui 85. O, Dieve, kaip gražu. Ir blemba, nu gražu. Žmonės slėpės visą gyvenimą, slėpė savo jausmus. Ten vienam iš jų, man atrodo, Alzheimeris gal jis jau silpnesnės sveikatos, bet ten ir Monika Liu, žodžiu, dainavo. Nu, žodžiu. Nu, džiaugiu, gražu. Liuks. Labai gražu. Tai kai žmonės, nežinau, ar čia negali paralelių brėžti, bet, nu, jeigu du žmonės myli viens kitą, tai saugia žmonės, nori pabrėžti net reperį kokie nors ten. Nu, vat matai, žinai, prasideda šaibos baigėsi meilė. Kas? Prasideda šaibos baigėsi meilė. O tai visai. Įpysiu tokią tatuškę. Vat čia nuo vieno pėties iki kito. Ar yra turi šiegai tik tai nuo vedrodžio galėtum skaityti. Pats galėtum skaityti. Kad tik su priekinę kamerą galėčiau susfotkinti. Žodžiu, ir ką, mes jaučiu eisim į pabaigą, nes tavo open mic'as. Žodžiu, pradėjom dar naują projektą su Kisleku, išėjstų antrą seriją, kaip gražu miške padarėm kolebą, žiauriai gerą su dviem mediniais. Nuvarėm į Žemaitiją su 8 vyrų kompanija, hamakuose, lipom į medžius, gaminom valgyt.
Tiesiog leidom ramiai laiką ir daug kas, tu ar saky, nori jo, eit, labai, labai tai miško. Darysim, jeigu tik tai rasim remėjų, jeigu tik norėsit rem, parašykite kontaktai irgi aprašyme, norim eit daugiau į mišką, daryti visokius challenge'ų, Rolas sakė, nori eit su mumis. Ja, prikolas būtų. Tik, žinai, Rolas sugalvosi. Rolas į mišką su Urusu atvaro. Ja, užmaskuotų. Na, va čia tai gangstriška. Čia trimėti Lamborghini, fucking Urus. Na. Fucking Urus. Man 400 kW gal. Ten. Iki 100 įsibėgėja per 3 sekundės mašiną. Įsivaizduoji? Nu, vieną dieną net. One day. Nu, žinai, karočiai, reikia neplanuoti tiesiog, nuleisti galvą, dirbti, stengtis ir gal ir mum ateis. Vieną dieną. Bentley Continental GTS. Aš tai norėčiau Pitaką BMW nusipirkti. Pitaką BMW? Tokia. Ne, šiaip MK, norėčiau MK 4 BMW nusipirkti. Vėl gražus, jie. Nu, bet žinai, aš tikrai jaunas, tai man tokia mašinas traukia paskui paaukti. Senis, tu dabar po savo šitų pareiškimų tau pradės rašinėt vyrai, eisim imtiniau tiesiog už pinigus ir viskas. Seniai, jeigu jūs man kas nors duosite M4 BMW, karočiai, aš galiu su jūsų. Bet tai už valandą, 300 eurų per savaitę, jeigu 3 sesijas padaryčiau, karočiai, štuką eurų per savaitę užsidirbčiau. Įsivaizduok, jeigu sesija po 3 valandas. Tai ir tikrai ne po vieną treniruotę po dieną turėtum. Na. Bet tai reiktų čilpimpalą, Rūnai. Bet reiktų čilpimpalą. Bet pagalvok, tu, pavyzdžiui, jo, pakalintum, uždirbtum daug šaibų, nusipirktum tą Bentley, jo, ir kiekvieną kartą, kai tu užkurtų mašiną, tau seilės nurytum ir prisimintum, kad užkurtų pinigus, tu tą Bentley nusipirktum. Kaip gerai, kad nesutikau. Ne, tai negerai, tai čia nieko blogo, tu, jeigu nori su sąlygto, Rūnai, tu taip va. Ne, nu, ne, aš tai manau, kad negalėčiau už jokius pinigus. Ne? Ne, nei su sąlyg, nei imti. Nu, už milijardą. Už milijardą, ne, pačiultum, bybė. Ne. Už 10 milijardų. Ne. Gerai, jeigu tavo mamai gyvybė grės. Nu, tu ką čia pasakė? Gerai, baigia. Čia buvo niekas neruošta. Žodžiu, ačiū labai. Ačiū, ačiū, kad pasikėte. Džiaugiai smagu. Ačiū labai. Vita žyba turėtų kažkada grįžtant dienų, tai laukiam labai. Ir pirkit, Sant365, Nara Health, panaudokit koduką. Ir ateikite stand-upus, tradicinė šeima, ateikite tie iš bazaro. Tie iš bazaro. Laukite Arūno solo. Laukite Arūno solo, eikite open mic'us, kone Vilniuje, Klaipėdoje. Bazaro filmavimus. UTMA. Ir pasimatysim. F3-2. Ir tas vaikas, jeigu žiūri, kur prie Arūno lindo, tai mes tave vaibūnum. Sukaipuosim. Mes tave vaibūnum. Viso gero. Niekas neruošta.